Atsargiai su kuo? Išdrįskite prisimti atsakomybę už savo gyvenimą. Čia nesunkiausia yra priimti tai, kad visas šūdas, kuris su tavim atsitinka, žinai, pats kaltas. Taip, bet taip išlaisvina tiesiog kosmosas, ne? Patyriai. Tai va čia yra, nu, vienas didžiausių proveržių, ne toksai, kad sakai, okei. Ne, aš kaltas, kamštis kaltas. Išvažiuok anksčiau. Fuck, okei. Okay. Ten nutrenkė mašiną. Buvau atsargesnis kitą kartą. Telefonas, dar šalo, dar kažką, telefonas sen. Nusėdu, pakrauk. Kaltas, nu kaltas, nepagalvoju, nu kaltas. Taip. Jo, žmonės labai mėgsta gyventi tikimybė, žinai, tokia, kad galbūt pavyks, gal pasiseks. Aš sakau, tu tai praskaičiuvai, nu tu, iš tikrųjų, vienintelis būdas paskaičiuoti, ar mums pavyks, tai yra, kad didesnė asmenybė, kuri praėjus tą kelią, arba tikrai žino kaip, nu, kaip treneris, pasakys, ne, aš tikiu tom. Tau sako žmogus, kad ne, jis neblogai, jis nori tau, jis nieko, jis sakys, okei, aš nežinau apie kritiką, apie ką nors dar tu nepavyks, čia, kad įsigalvoji, nu, kaip vaikam dažnai sako, neprisigalvok čia, nefantazok, ne, aš tikiu, adekvačiai žmogus, adekvatus, nu, treneris. Plaukimo treneris, tu šoki vandenį. Man pavyks trenerį tapti čempionų pasaulio, sako, taip ne. O aš tikiu tom. Tai va čia, ir mes darom klaidą, ir va versle. Va čia mums kokią mes žinulę turim danešti per sugebėti per valandą. Va, visiems, kas žiūrės, įtikinti jos, kad jie tikrai gali pasiekti. Tikrai gali. Nes tik reikia, nu, ne tik kad trenerio, reikia treniruotis teisingai, žinios, seminarai, paskaitos, knygos, treneriai, mentoriai, tiesiog viskas, nu, gaut žinių. Visi gali. Ir daryti. Ne, tai čia faktas, taip. Ne, nu, jeigu turi milijoną kitą, nu, tai gali į fondą investuoti kokį, ten gausi ten 8-10% į metus. Pas mus, kai čia verslininkai užsugeba uždirbti per metus 10%, tai man juokinga. Fondas, kur jūsų pinigai dirba ir praktiškai nu, apsaugoti, nes dažnai būna investuojama, pavyzdžiui, nekilnojama turta, ta turta nuomoja, nu ir ten maržos, jo. O ne į kažkokią tai rizikingą, žinai. Tu gali uždirbti nuo 8-10% nieko nedarant, iš esmės. Tai koks verslas, jeigu 10% per metus uždirbi, tai čia net neverta pasidėti. Rizikuoji, dirbi. Taip. Ir pas mus nesupranta, pas mus sako, oi, čia yra gerai. Į mėnesį gal, bet tikrai ne metus. Nemoka skaičiuoti žmonės, iš tikrųjų, jo, nemoka labai skaičiuoti, niekas nemokino. Sako, aš likti ir uždirbu, likti ir pas mane neblogai. Ten, tarkim, mano tėtis, vat, neblogai užsidirbsiu, ten kokią mašiną pardavęs, tarkim, ten, žinai, ten pensijos savo pasitvarko, dirbsiu ten 20% neblogai, sako, per kurį laiką? Nu, tai gal, nu ką, jeigu pusę metų, tai čia jis nieko. Biznis tiek negali uždirbti. Tik kam, tai pasidėk į banką ir 10% uždirbsi į metus, nieko nedaro. Galėsi dirbti kažką dar daryti, o tu rizikuoji, nedaug dieve ten kas nors. Laiką gaišti savo. Jeigu per mėnesį 20, neblogai, tai yra 200 per metus. Vat. Rimtai. A paskui sako, aš uždirbu, pinigų neužtenka. Nu, maži niuansai. Čia kai automobilis, žinai, važiuoja, bilda, bet važiuoja. Tu meistras paveržė, padarė, pakeitė detalę. Lekia. Niuansai, mažiukai niuansai. Padangus nedapustos, ten kažko trūksta, ten kažko, filtras susikimčios. Okay. Mes atėjome. Nu ką pradėjom? Nu labas. Labas visiems, iš tikrųjų šiandien labai daug prieš mūsų kamerų ir YouTube'as ir Facebook'as visais socialiniais tinklais mes varom. Tai turbūt aš į savo kamerą prisistatinėti man nereikia. Vadimas Isas, priešais manęs sėdė Jevgenijus Černiš. Su Jevgeniju mes darėm jau 2 podcastus. Jo, jeigu draugai nematėt, būtinai pasižiūrėkit, bet tie podcastai nieko bendro su verslu neturi. Jie labiau apie savęs pasipažinimą, apie žmogaus esmę, apie dvasę, apie sielą, apie išsilavinimą, bet labiau nematerialinį, bet psichologinį. Na, labas visiems, aš Evgenijus Černiš, taip gerai pasakė mano pavardį, nes visi Černišas visai. Nu, matai, aš visakalbės. Taip, visakalbės, todėl taip, esu, nu, vadinu save, iš tikrųjų, savygdos treneriu ir pastebėjau, kad tas jau pavadinimas jau ir mūsų lietuviškoj plotmėje internete jau išmeižioja, jau vadin pradeda save irgi taip pat, nors aš vienas pirmųjų save vadinu, nes aš tai būtent treniruoju. Nes kodėl treneris, nes treneris netreniruoja vieną dieną, jisai treniruoja pastoviai. Ir aš visada sakau, netikiu vieną dieną ten visokiais mokymais, koučingais, nes nu tik ką tu gali, reikėtų mokintis nuolatos, kaip ir sporto salė, vienai valandai atėjęs. Nu tai faktas. Todėl savygdos treneris, lektorius galima pasakyti, knygą parašęs, tiesa, to žadėjo padovanosiu, va, pavyzdžiui, paskaitykit, aš padariau tai, jau tai knyga turbūt kokie, buvo top 10,
Čia va dar matau, kad jo tiražas 14 metais išėjus, paskaitysiu. Ir mano tikslas iš tikrųjų, turbūt kaip ir Vadimo, bet aš jau tai darau apie 5 metus, nuvesti jūs ten, kur jūs norit atsidurti, kur jūs norit nueiti. Yra duoti algoritmus, metodologiją, technikas, instrumentus, patarimus, bet prisimti to pačiu rezultatą. Ne šiaip tau, o, bičias, tau pavyks. Aš man tam pačiam tai nepatiko labai ir todėl aš sukūriau iš mokyklą. Papačioje pamatysite nuorodą, irgi papasakosiu, kaip įsikalbėsim, tu irgi nieko nežinai. Taip pat verslas ABC, tai yra, kad nuo A, B, C kokie žingsniai. Ne iki kažkokios ten sėkmės sumos, o būtent išmokti jį daryti ir mes šiandien tema tokia, iš tikrųjų, ne? Ar įmanoma padaryti? Verslą Lietuvoje, sėkmingą verslą plėtoti, kokie yra sunkumai, kokie yra pavandeniniai akmenys ir taip toliau. Pusik, Jevgenijau, turbūt pradėkime nuo to, kad pas Lietuvoje turės verslą jau virš 20 metų, atrodo, kiek žinau. Ta prasme. Nu, kada pradėjai pirmą verslą? Manau, kad turbūt aš pradėjau nuo kokio 16-17, kai 17 aš jau turėjau teisės vairuoto pažymėjimą, mano draugas ne, ir mes važiavom pirkti automobilį į Prancūziją. Tai tais laikais, čia buvo, jeigu man buvo 17, 74, 8, nu, 90 metai, tai pinigus į triusikus, nes per Lenkiją važiuoti buvo banditizmas didžiulis, autobusiukė, mikriukė, viza lenkiška, viza vokiška, viza prancūziška, prancūziški frankai, vokiškos markės, lenkiški zlotai, tada buvo gal meškos ar talonai kažkas tokie, ir va su tais visais pinigais triusiko, be kalbų, be nieko, du bakoriukai, mano draugas neturėjo teisų, nes jam buvo 16, man 17, ant tiek noras kažką padaryti, ir pasiskolinam pinigų iš visų kaimynų, ten iš tėvų visur 4000, ten kažkas su pusė tūkstančių dolerių ir važiavom, vat buvo turbūt toks pirmas pabandymas. Nu, lietuvius mašinos visi įsiminėja, čia lietuvai kas netingi. Ir vat tada prasidėjo tas kelias ir daugybė verslų daręs, gal šiandien papasakosim kokią nors įdomią istoriją. Matai, Jevgenijau, tu pradėjai, sakykime, nuo 90 metų, kada nebuvo nei interneto. Nu, tarpsnė, jisai buvo, bet jisai buvo toksai vienas taškas. Nu, nežinau, ar buvo ten. Nu, Lietuvoje tai turbūt tikrai nebuvo. YouTube'as tik tai 9 metais pasileido. Tik tai jam 8 metai. YouTube'as 9 metais. Taip jis, kad gal sukurtas buvo jis ten antrais, ketvirtais, bet jis tik tai tapo toks Facebook'ui kiek metų. Jam nėra 15, tai tokie greičiai. Tai tada buvo akmens amžius. Telefonų mobiliakų mes neturėjom. Laidinis tas, žinot toks, o draugai, žinot. Čia turi būti namie, kad aprisiskambintų. Taip, antrą valandą būsiu skambinį, nėra viskas. Mama atsiliepė, sakė. Nėra. Tai va, matai, tu praėjęs tokį kelią, aš praėjęs kol kas tik tai labai mažą kelią, bet aš iš karto pradėjau nuo socialinių tinklų. Tai prasme, jeigu ne socialiniai tinklai, tai mano verslo turbūt, jeigu nuo pat pradžios pradėti nebūtų, dabar aišku, jau sukurčiau. Bet būtų žymiai sunkiau, nes socialiniai tinklai vėlgi mūsų žiūrovai vien mato vien dėl to, kad yra socialiniai tinklai, jie gyvuoja, žinai, galima skleisti informaciją, begalę informacijos įvairiom temom galim kalbėti. Taip. Papasakok apie savo mokymus, apie tą verslą ABC ir kodėl sakai, kad vienos, dviejų, trijų valandų mokymai arba tie patys seminarai, motivaciniai seminarai, sėkmės formulės, sėkmės mokytojų tenai super formulės, kaip pasiekti uždirbti milijoną. Kodėl per dvi dienas tapti laimingų. Čia maksimum per dvi dienas, ar nesu būna kelių valandų. Nu, čia yra psichologiniai žmogaus dalykai, plati labai tema. Ir iš tikrųjų aš jos mokinu būtent iš mokykla.lt, galėtų žiūrėti, pažiūrėti. Apačioje mes nuorodą komandą mūsų. Ir psichologinės problemos nulėmė mūsų sėkmę ir materialiam pasaulyje. Tai yra, kad tu, nu, sakykime, primityviai bijau, nepasitikiu, randu daug pasiteisinimų, kodėl man tai nepavyks. Nors keista, neieško pasiteisimų, kad kodėl aš to neturėčiau nedaryti. Pavyzdžiui, aš ieškau pasiteisimų, tai negi iš toks lokas tik tą galiu. Ir aš ieškau atvirkščiai, o kiti sako, ne, aš vat. Ir kodėl, ką tai duoda, labai sudėtinga, bet užeinam geriau iš tokių dalykų. Neinam psichologiją, neinam tas baimės. Taip. Yra daug visokių tokių dalykų, bet aš tokį duosiu, nu mūsų, kaip mes susitarėm, ne, kad čia įtikinti visus žiūrovus, kad jie gali. Bet įtikinti ne šiaip Nu žiūrėkite, tarkim, kiekvienam žiūrovui dabar duodu testą. Visiems tiem, kurie sako, verslo Lietuvoje nepadarysi, tam reikia pinigų, tam reikia gero produktų, tam reikia frančizės, to reikia kažko kito, mažesnių mokesčių, bla, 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 bla. Gerai. Ar visi iš jūsų tiki, kad galima išmokti vairuoti dviratį, važiuoti su dviračiu? Nu, taip. O iškart pavyko jums.
Nu ne, kritau, kelius nusibelnuoju, nu, jeigu dar bernai, tai ten ir galva, ar ką nori. Bet dabar lėkėt Vingio parke, ar ten kažkur, tai Kauno Santakoje, ar ten Klaipėdoje, kokioje Melnragėje. Ok, jeigu kas nors nemoka, arba dabar moka plaukti, ar jūs atėnat pas tenerį ir sako, aš tave išmokinsiu? Faktas, tu tūkstantinis mokinys, kurį aš išmokinsiu. O, jums yra abejonių, kad jūs gali neišmokinti, kas jūs nėra talento? Nekyla, ok, rašyti. Nu, yra mokytojas, kuris, nu, algoritmais, mastom algoritmais, logiką įsijungiam. Nu, mokytojas yra išmoks A, B, C, logiškai. Yra mokytojai tam. Skaityti, dainuoti, bėgioti, imtynės. Vairuoti automobilį, lėktuvą. Nekyla jums abejonių. Dabar sakau, ir jums galime išmokinti daryti verslą. Negi viskas taip paprasta. Vadimai, negali būti. Tai palauk, bet tugi man 10 kart linkėjai galvo, kad tai manoma, jo. O, bet. Ne, nėra bet. Faktas, kad taip yra. Algoritmai tie patys. Visiškai, bazė ta pati, o toliau jų ten jūs jau. Todėl kiekvieną galima nuvesti, išmokinti versą 1000, 2000, 3000 mėnesį. Bet kuri žmogų, kur Zimbabvėje, Afrikoje. Algoritmai, struktūro verso kūrimą taip pat vienodai. Aš tų versų ten 200 mažiausiai sukūręs. Tiek visokių ten, nu nežinau, sakau, papasakosiu gal kokių istorijų, užduos klausimą kas nors. Tai iš esmės, tai reiškia. Gali kiekvienas, tai ne, visi kažkodėl bijo, žinai. Bijo, nėra mokymų gerų, nes niekas nesuinteresuotas prisimti atsakomybės ves. Pavyzdžiui, aš mokymus, aš nekuriu vieną dienį, aš darau 3 mėnesių prisimu, garantiją duodu, kad tikrai padarysime, jo, 4 mėnesių mokymai, metiniai yra. Aš prisimu atsakomybę už savo mokinius, kad aš juos davesiu. Aš tam esu. O ne pas mus, kai, pas tavai viskas veiks. Nu, dar nupirko čia knygą. O čia parašiau dar DVD. Alio, aš noriu kažką. Nu, žinai, reikia dirbti. Tas geras pasisakymas. Nu, bet čia reikia laiko. Jo, tik. Aha. Kodėl? Nežinau, tiesiog pas jūsų nėra garsų, žmonės negirdė jūsų. Tai jūs tiesiog. Pas mus, o pas jūs? Pas mus, pas mus užlūžo YouTube, tai aš per naują viską sukursiu. Nu. Jūs tiesiog tęskite. O tai kaip, nereikia, reikia kurti, aš žinau. Nu, tai nesvarbu, nu, toks skirtumas, tai ką mes dabar nieko nepadarysim. Taip, kur mes čia baigim. Kad galima kiekvienam, tik tai reikia mokymų, reikia išsakyti, pasakoti, niekur apie tai nėra pasakojama. Dažniausiai yra pardavinėjai. Taip, vadimai. Tai žinai, kas yra, dabar pliusas koks yra va, dabar to šiuolaikiško socialinių tinklų, interneto, kas, kad pilna informacijos, bet kokios ir dar nemokamai, iš esmės. Taip. Be abejo, kuo jinai brangesnė, tu jinai vertingesnė. Nu, čia faktas. Nu, čia taip yra, tokia sistema. Aš žinau, kodėl taip sukurta. Bet iš tikrųjų taip yra. Bet principas toks yra, sunku atsirinkti. Nu, mėšlo daug, kaip tu vadimėk, jos mėgsi sakyti, žinai, taip tiesiai šviesiai. Nu, iš tikrųjų, daug visokio nesąmonio. Taip. Prisiskaito, padaro ir visi ten, nei jis praktikos turi, nei jis ten daręs, nei, nu, tiesiog, nu, daug kas padarė kažkas, kažkur pasisiekė, jis jau viskas eina. Tai galų gale paėmė, išvertė į savo kalbą, taip. Savo, arba išvertė, pasiskaitė, prisiminė, atėjo prie lentos, nubraižo ir viskas. Taip. Pats užnugarį turi, ne. Kilometražą kažkai turi, ne. Pasakai, žinai, kaip ten, pavyzdžiui, fotografuot, bet pats nesi fotografavęs arba nesi filmavęs. Nu, come on. Taip. Ir aišku, tai vėlgi toksai, nu negali sakyti, kad patirties. Nu, dabar ką, tada turėtų mokinti verslą, tai tokie 7 metų milijardieriai, žinai. Turi dar būti pašaukimas. Taip. Nu, tai yra sugebėjimas. Nu, kiti jie nemoka, jie ateina, užmėgi, supranti. Neįdomu, žinai, kaip mokyklų dažniausiai būna, kur nori. Ten, žinai, nu, todėl. Atsigumbė vis tiek jų. Ne kiekvienas geras treneris gali būti verslo treneris ir ne kiekvienas geras verslas. Taip. Čia toks subtilus, bet vat, mes kodėl šnekame apie tai. Kad tą suprasti, suvokti ir atidžiau rinktis informaciją, nes jinai jūs įtakoja. Ir įtakoja, nori, tai nenori. Tai yra tokia psichologinis dalykas. Ta, ko klausai, tave įtakoja. Ir jeigu tu klausai kiekvieną dieną aplinką tavo, kad tai neįmanoma, kaip sudėtinga, po mėnesio viskas tu. Neįmanoma, tikrai. Neįmanoma. Bet prieš 3 mėnesius gal tu sakai, kad ne, aš darysiu. Ir atvirkščiai. Ir svarbiausia, kad ir ten realybė. Tai viskas realu. Ir todėl, ir mes sukūrėm, o ką tu pats sukūrė, papasakot? Mes dabar paleidžiam antrą komandą. Mūsų komanda pirma buvo, jie 6 savaitės mokinosi, bet pas mus vėlgi ne mokymai, ne kursai. Mes tiesiog sėdėjom, aš sėdėjau ir sugalvojau, kad blemba, iš tikrųjų, kaip ir tu sakei, begalė žmonių ir matau vis Facebook'e man išmeta reklamą. Sėkmės formulė, sėkmės mokymai, pasižiūrėjau 3-4, 2 valandas, žinai, arba ten, sakykime, per savaitgalį išmoksta, žinai, verslą pasidaryti. Aš tą viską perėsiu, aš suprantu, kad žinai,
sėdė, atrodo, viską padarė, viso, bus gerai, atėjai pirmąjį, bam, smūgis iš kitos pusės, to nepadarė. Gaistras, gaistras. Sugalvoju, žinai, kad reikia kažkokius praktinės, praktinės naudos žmonėms duoti. Parašiau savo draugui, sakau, davai, darom taip, taip, taip. Bet tai kas tave, palausiu, viršo pertrauksiu, kas tave sužadino norą tą padaryti? Aš nežinau, supranti, pas mane kažkur vidu yra. Aš esu padaręs dabar jau virš 500 video. Man patinka, žinai, video daryti ir būtent dalintis normalia, įdomia, naudinga. Matai, video, tai viskas ok, tai yra fainas, tu daži savęs, bet kai tu sukuri, va ten tą komandą, ten tu žmonės renki. Nu, tai čia tu jau prisimėjai. Matai, aš dirbęs su žmonėm, aš fiziškai dirbęs, nu, treneriu pradirbęs, išmanau kažkiek psichologiją ir suprantu, kada ir kokį žmogų galima paspausti, kada labiau agresiją galima parodyti, kada kažkaip iš kitos pusės bandoma prieiti. Ir pradėjom tą, žinai, grupę rinkt, susirinko 45 žmonės, tiesiog padavė anketą, žinai. Iš jų išsirinkom 15 dalyvių, pasikalbėjom su jais, išrinkom iš 15 6 tik tai. Nu ir viskas, ir visi atėjo su skirtingais tikslais. Vienas atėjo, jisai NT brokeris, pas jį buvo psichologinės problemos, sakym, šaltų skambučių. Viena atėjo moteris, buvo bedarbė, norėjo prekiauti rankų darbų papuošalais. Bet nežinau, jokio suvokimo neturėjo. Kas yra elektroninė parduotuvė, kas socialinės tinkluose, kaip ką veikti. Tai viską, visą platformą sukūrėm, bet vėlgi, mes nekūrėm, mes rašėm. Aš suprantu. Sugalvok pavadinimą, sugalvok logotipą, pavadinimo domeną. Ne, nu davė su užduotis. Jo, ir jos daro, darė. Vienas yra kalbų mokytojas, poliglotas, nerealus bičias, bet vėlgi, trūko tokio pasitikėjimo. Jis video kažkur tai filmavo, bet šiek tiek įrangos trūko, nu šiek tiek, žinai, šviesos, šiek tiek mikrofonų, ne kita kampa, žinai. Daryk taip, ar naip. Karpyk taip. O padarė, logotipas viskas. Nu ir taip išsirutuliavo, žinai, ir pasižiūrėjom, kad iš tikrųjų po 2-3 savaičių tas toks kaip verslo maratonas gaunasi ir nu, žmonės įsivažiuoja, žinai, jie supranta, kad matai, aplinka atitinkama. Kažkas spaudžia, pastoja kas kiekvieną savaitę ir pasako, kodėl nepadarėjai. Dar daugiau užduočių, dar iš praeito savaitės užduočių. Toks pat treneris tik tai versle. Nu, taip, nu treneris getingi, treneris ir tu toks nėra nuotaikas, jis sako, davai, kelk tą štangą ir tu, nu gerai, bet paskui fain. Taip. Rezultatą turi. Nu taip, tai iš tikrųjų, va čia irgi dėl tos pačios priežasties. Kiti galvoja, kad nu, aš suprantu, kodėl nelabai tiki, žinok, iš tikrųjų ir tavim, ir manim. Kodėl? Nes žmonės neieško iš vidaus, ką nori daryti, o jie ieško galimybės susidirbti. Ir jis sako, a, rado gerą nišą. Tu tikras, padaryk, davai, pabandyk. No. Nu, davai, pamokink, padaryk tokias rezultatus, ten tarkim, jo, nu, tu dar nesenai pradėjai, aš ten per 3 metus tarp didžiausiais, daugiausiai surinkiančiai, tiesiog, kad realiai tūkstančiai žmonių praėjo kursus, kurie brangiausi yra individualių mokymų, nu, padaryk. Jo, tėmą surado, žinai. Tai atsakomybė už kokį? O, tai čia faktas. Kai pas mane iš visų tūkstančių žmonių nei vienas nepaprašė pinigų atgal, tai vat padaryk sukurk tokį dalyką, kai aš garantuoju, pinigų gražinimo garantija yra. Ir ne vienas nepaprašė. Ir mes kiekvienam apskambinam, ir po 3 metų skambinam, kas pirmam kurse buvo, ir sako, kaip sekasi. Nu, tai tiesiog tai ne šiaip savo numes. Bet čia aš ką noriu pasakyti. Jeigu kažkas iš jūsų, kas mūsų žiūri, nori suprasti, kur yra mano misija, kelias, visi mėgsta tai daryti. Aš nekalbėsiu tokiom frazėm visokiom ten atrasti po rudiniais lapais, arba ten dar kažką. Faktas, kad mes kūrėm savo misiją ir savo kelią patys. Kokie mano vertybės kokios, ko aš noriu, ir aš kuriu tą modelį. Nu ir kažkam vertybė ten su ten scenos dainuoti, be problemų. Kitam ten 15 vaikų, nu tiesiog tai yra ok. Bet aš kitaip pasakysiu, kitaip, labai įdomu. Ir aš dabar tave paklausiu, dar tūkstantinį kartą įsitikinau. Kurio tau sekasi, kurio tave veža, kurio daug energijos. Žinai kodėl? Nes tave bėsina, erzina ir tu nekenti kažką žmonėse arba pasaulyje. Faktas. Tai va, ir todėl mes visi atėjome draugai, žiūrėkit, pasakysiu labai įdomu ir daug kas apsidžiaug, nes iš jūsų kažkas kažko nekenčia. Ir aš irgi nekenčiau žmonių, atsiprašant visi mokiniai, man užsičiaupkit to durnumo ir nesugebėjimo, paprasčiausiai būti laimingais. Pradėti kurti, daryti, verslauti, gerai sutarti su santykius, šeimoje. Mane tai erzino, nu kodėl negali, aš pradžiai pats nemokėjau. Buvo irgi, nu taip pat tos pačias problemos, santykiai, versle gal viskas ok, bet santykiuose, tam psichologijan, kur aš einu. Ir mane tai erzino, ir dėka to aš sukūriau. Ir aš dabar iš tavęs tą patį išgirdau. Nu, bandom sutaupyti laiką, jo. Mes patys praėjom, aš nežinau, kaip kurti portu, nežinau, kaip registruoti domeną, nežinau, kaip, iš kur pasisemti informacijos, kaip juridinį statusą pakeisti ir juridinių asmenių tapti, žinai. Bet žinai, pasakyti, im kontaktą galų gada, žinai. Mes, pavyzdžiui, pas savo grupė turim teisininką, apskaitininką, web dizainerį, programuotoją, turim. Reikia, prašau, kontaktas, im, žinai, pasiskambink, už super kainą tau padarys. Reikia tą, nežinau, kiek mokesčių mokėti. Prašau, imk skaminti, viską padarys, žinai. O pats tai viską pats ieškojo, žinai. Tai pats ir su sportu. Aš pradėjau tinklą rašyti vien dėl to, kad informacijos buvo trūkumas.
Ir kaip tu pažinai, visada sakai, kad dažniausiai ieškom savyje to ir bandom tą pakeisti. Taip pat buvo trūkumas informacijos, tai dėl to ir pradėjau daryti. Dabar yra trūkumas informacijos, kaip praktiškai tą pažinai padaryti. Yra teorijos, milijonas teorijos. Nu, teorijos jūs galite nusipirkti arba apsižiūrėti tiesiog YouTube. Tai imk praktiškai, imk daryk, sunku, laiko neturiu. Gerai, vienas sakė, laiko neturiu. Dabar pasižiūrėsim, žinai, pas tave dienotvarkai kokia. Bam, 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 čia suėdė valandą, čia suėdė valandą, čia suėdė valandą. Atrodo, žinai, smulkmena, bet iš tikrųjų sako, tu dėjai dabar 2 valandas. Nu taip, viskas. Bet sunku, žinai, tą laiką išnaudoti. Turėtų būti 15 minučių, nu dabar paskrolinsiu. Ne, palauk, per 15 minučių gali ta padaryti. Tai viską padariau, dabar galiu atsipūsti. Palauk, tai padaryk daugiau, žinai, greičiau pasieks rezultatų. Kodėl, pinigų mažo? Tik jau galima dirbti, ne dėl to čia gyvenu, reikia ilsėtis. Penktadienis, geras oras, vasara, šeima, šuo. Tai daryk tai, kas tau patinka, žinai, ir tada ilsėsis. Man patinka tai, ką aš darau, man patinka žinai dalintis, tai man, būtent, man super, aš darau, aš tai dabar rašau, ta, pardavinėj, man patinka tas. Jeigu tau nepatinka fabrike kažkur dirbti, nu tai nedirbk. Taip. Bet reikės padirbėti pirmą laiką sunkiau, žinai. Bet to niekas nenori, sunku, 12, kada paskutinį kartą įsiais, nu koks skirtumas tau, man okei, žinai, aš pavargstu, taip, bet aš nuėjau miegot. Da, to, žinai, dar nepadariau, bet jau laimingas, žinai. Kodėl tu kaip idiotas, pavyzdžiui, žinai, pirmadienį laukia, arba kodėl tau nepatinka, kai šias pirmadienį, žinai, šiginė. Nes aš suprantu, kad aš prarandu laiko ir pinigų. Taip. Tai čia man patinka, kad paskambini tokiam kaip tu, tokiam kaip aš, kažkam paskambini sekmadienį, nu, tai ką. Nu, nieko, laukia pirmadienį. Tai viskas kaip ir padaryta, nes ne, nu, tai žmonės ir visi, tu negali nieko daryti, tu jis negali, taip. Nu, taip. Ir kas pasižiūri, kaip didžiausios korporacijos, 7 dienas dirba. Nes tai nedarbas, tai kaifas. Bet kas keista, kad žmonės visi tie, kurie niekada nebuvo toj pozicijoje, tikrai žino, kad tie yra nelaimingi. Man tas turba keista. Taip. Oi, bet jis čia dirba, jis neturi laiko šeimai. Aš kur tu žinai, to šeimas skraido į Maldyvus kas 2 mėnesius. Jis ten veikia bet ką. Tai gal jis per dieną tik tai valandą praleidžia su vaiku, bet kokybiškai. Ne tiesiog atsisėda šalia. Būtent, tai yra. Pabuvau su vaiku. Taip, jo, būtent, ką tu gali pabūti, tu visko nori duoti savo šeimai, savo vaikam, viskam, tu nori visko duoti. Ir tu negali, ir dabar tu pasiteisini, bet aš tada laiko daug skiriu. Sakys, mama, tėti, aš turiu draugų, noriu kėme būti. Fantas. Noriu būti mokykloje, darželėje, ten su mergaitė, su berniuku, kažkur. O kad tu mane čia taip kas skiri laiką, ten ką? Ką tu gali man papasakot gero? Ir aš irgi visada buvo čia nesenai, irgi vienas mokinys labai įdomiai pasakė labai. Ir aš irgi mėgstu motyvuoti žmogų, žinai. Ir aš pats tai motyvuoju save per šveidrodį, nu aš taip vaizdžiai. Jis sako, aš nieko blogo nepadariau, bet man nesiseka. Kas iš jūsų, parizinam, ne, sielas, kurias mus žiūri, kas iš jūsų mano, kad jis yra geras žmogus? Nu jis nieko blogo nepadarė, tai jūs, nu nieko blogo. Bet kažkaip, nu, čia verso tema, tai nėra Ferrario, nėra salos nausavos, neturit jachtos Monakyje. Kodėl? Kodėl pasaulis negalistingas, karma bloga, ar tai valdžia bloga? Kodėl? O užduodam, paimam kitą rakursą. O ką jūs padarėt ir kas liks po jūsų, jeigu jūs rytoj numirsit? Jūs ryte nesikelsit. Kas liks? 5 kilogramai arba 5 tonas kakių? Kas liks? Vat čia yra reikrutinis ryte klausimą. Kas liks, aš kažką išduodu savo, aš supantu, kad aš nieko nepadariau. Aš nieko nepadariau, čia viskas, knygos, mokymai, čia 5000, 10000 valandų įrašytų medžiagų, kur aš galiu mirti, iš tikrųjų tai gali mokinti žmonės toliau, aš tokius algoritmus sukūriau, kad man mirus galit mokintis toliau, kad ir 100 metų. Aš skaitau, kad aš nieko nepadariau. Kas iš to, kad man ten pažiūrėjo, ten 20, 30, 50 tūkstančių žmonių. Ir ką, čia viskas? Vadimai, čia viskas, ką tu gali? Vat mane tas motyvuoja, vat čia motyvacija. Va čia yra klausimas, užduot reikia savo, o pas mūsų aš geras, aš nieko blogiau, o ką gero padarė? Kiek žmonių padarė laimingų? Nu, svizuot, vat, numirėme, va, pasierzinam, davai, numirėme su tavim rytoj ir sėdėm rytoj pas dievą ant kelių. Ten kairės kojos, aš dešinės, ir sako, nu vaikai, nu pažiūrim, ką jūs ten padarėt. O, webinarų pravedė, nu nieko savo, kiek tu per 20 metų per 40, šaunuoli, ką dar? Ai, knygą parašėjai, nu tu vieną knygą, jo, a, nu šaunuoli, nu kiek žmonių jūs padarėt laimingais? Ką jūs sukūrėt, pastatėt, kas liko po jūsų, pažiūrim, kas ten liko. Nu nematau, kaip, pažiūrėjau, Starbucks'as, Apple, Ford'as, General Motors, Facebook'as, YouTube'as, Google'as. Nu, va tie neblogi vaikinai, žinai, o jūs tik kažkaip, nu nieko, eikit vėl, gimkit iš naujo, pabandykit, gal geriau pasiseks. Ir iš naujo važiuojam. Ir iš naujo važiuojam, ir vėl tu ten tą pat, tai galbūt pradedam dabar. Atiduodam visą širdį, visą energiją, viską atiduodam į čia. Į tą realizaciją.
O ne, ai, taigi žinai, taigi čia vasara, žinai, kur čia važiuosim atostogaut. Važiuosim atostogaut, patikėkit, kur norit, va, šito įskrendu stovyklą. Savaitį, plus 30, tarp kitko. A jūs galėsit čia likti. Tai va, va taip aš erzinu savo sielą. Ir aš supratau, kad visą laiką negana. Ir man savaitgėlį gėda. Man gėda. Nes... Bet žinai, būna užduodat ir tokį klausimą. Kodėl manęs nemyli? Kodėl manęs nepripažįsta? Kodėl man nemoka tiek pinigų? Kodėl nemyli? O ką padarė, kad tave mylėtų? Kodėl tu nemoka pinigų? O ką tu padarė? Tai, nu, dirbo. Kiek tu uždirbai? Kiek tu uždirbai? Tai. Kodėl manęs nepakelė, žinai, pavyzdžiui, karjeros laiptais? O kelintai išėjai iš darbo? Penktą. Kodėl? Nu, nes darbo laikas pasikalbė. Nu, tai lyg. Nu, eik pasikalbėk, kokią nors strategiją pasiūlyti taip, kaip išnaudot laiką, kaip įmonė uždirbtų tiek pat pinigų, bet greičiau, kokią nors sistemą galvoja. Knygą, ar mokinys save lavinė, ar tavo įgūdžiai nu, tobulėja. Tai ne, tu kaip aš dirbu ir viskas. Nu, atidirbu. Taip, taip, istorijos tokios. Taip, be abejo, mes galim pakalbėti apie politinę situaciją, apie mokestinės sistemas. Nesakau, kad mane daugelis dalykų nertino, papasakosiu. O šiandien važiavau, galvoju, papasakosiu šitą. Nežinau, kodėl, kaip tai pravers kitiem, gal kažkas apsidžiaugs. Aha, sunku. Buvo istorija su mano knyga. O su šita knyga, kurią aš turiu dar paramos apdaros fondą. Nu ir ką, aš paramos apdaros fondą sukūriu pats savo sumokėtų mokesčių pinigų. Įnešiau statinį savo sumokėtų mokesčių pinigų. Mokėjau visiems ten sukūrimą, buhalterį, taip toliau, faktas, ne? Mokėjau savo didžiulį atlyginimą 34 eurus, minimalą, nu, taip, savo pats iš savo pinigų, mokėdamas trigubus mokesčius, jau taip, nu, taip. Čia kreipiuosi visus valdininkus. Ir aš nusprendžiu, kad, nu, ta knyga pravers, ne tokia kaip nemotyvicinė, bet jinai kaip aš padariau tai, Virginiu, mes tu norada gerai įsigyti į e-shopą. Čia jo pardavimas vyksta. Ne, bet iš tikrųjų, dabar aš parašiau tiesiog paprasčiausia, nu taip, vat, kaip aš ėjau. Tiesiog ką aš apradinėjau, paprasti čia, padrikai, čia jokiai nėra metodologijų sistemų, tiesiog vat ėjau, tą atradau. Nerealiai, ir mane tai veikia. Ir aš to mokinausi, ir aš galvoju, verta tai padaryti ir padavanoti. Aš atspausdinau, neprisimenu kiek skaičių, ten virš 1000 knygų, ir galvoju, nu kad kaip fondas, padavanosiu. Tam, kam nori, nu tiesiog žmonėm. Negaliu. Turiu susimokėti, aš atspausdinau knygas už savo pinigus, sumokėjau visus tas pavojamus, ten kas priklauso, įmonė Lietuvos įmonė atspausdino. Ir aš turiu padavanoti knygą, negaliu. Aš turiu dar susimokėti, kad aš davanoju. Aš reali situacija. Nes gali apgauti, visi apgavikai. Visi tai, čia apgavikai. Mes iš karto apgavikai. Tai aišku kažkaip, bet dabar žiūrėkite, kur verslumo gislelė turi būti. Verslumo gislelė ir visi verslininkai tokie turi būti. Nėra padėties be išeities. Nėra. Jeigu aš atsirimu, sakau, nu va, nieko negalima padaryti, kaip sudėtinga, visi niekšai. Ne, aš sakau, okei, aš darau PDF-ą, aš padarau elektroninę formate knygą, kurias irgi taip pat galite įsigyti, ir davanoja žmonėms, ir 20 tūkstančių padavanota, ir tai irgi kainuoja, ir kiti nepadėkoja, aišku, nes man tai kainuoja gal mažiausiai kokie 50 euro centų, ne, padavanoti knygą, vat visi, kas gavo davanų knygą, vat aš mažiausiai pusę eurų sumokėjęs. 20 tūkstančių žmonių. Dabar, žiūrėkit, aš moku tos 50 euro centų Google'ui, Facebook'ui ir nieko Lietuvos valstybei. Idiotizmą. Aš noriu sumokėti Lietuvos valstybei, kad jinai nustatytų kelius, apšviestų gatvės. Mane leidžia. Ir aš turiu mokėti Google'ams visiems. Aš jiems atsidodu, nes pas juos gerai padaryta. Idiotizmas. Bet čia neblogai. Čia yra faktas. Ir viskas. Paprasčiausias. Kurį reikia apeiti. Neapgauti. Arba nueini ir keiti sistemą, bandai pakeisti sistemą, arba bandai kažkaip kitaip tapti. Būtent. Čia yra geriausia pozicija. Čia yra žmogus, kuris nori kažką pakeisti. Pasirūpinti savo ateities kartomis vaikai šeima. Tas, kas nenori, šneka, kad nori, grįžta pa žmoną ir sako, o, aš stengiuosi. Tai va tas pasieks. Čia, žinai, kaip būna tokie atvejai, kai kažką žiūri kažkius seminarus ir iš karto ieško problemų. Tai sakau, o kam? Taigi dar nėra problemų. Tu dar nesusidūri, kad tau reikės spręs, pavyzdžiui, su finansais, tau reikės kreiptis visai pas kitą specialistą, kokio ventų dabar ieškai savo problemų, kad aš po to žinočiau, kaip jas išspręsti. Palauk, tai gal neatsitiks, arba padaryk, pasistengti tai padaryk, kad neatsitiktų šitą problemą. O kada atsitiko, tai jau tada spręs. Yra daina gera labai tokia, vadinasi, svajoklį, mielas mano svajoklį, kažkaip taip. Tai va, žmonės yra tokie, aš kaip sukursiu, aš kaip padarysiu, aš kaip knygų dar perskaitysiu, aš va ten niekada. Tai vadinasi, niekada. Tas niekada labai gerai pasakomas taip. Yra žmonių tipas, kuris sako toj.
Toj išbaigsiu mokyklą, va toj, va toj stosiu ir toj, va toj įgausiu gerą darbą, va toj, tai karjeros laiptis, toj, va kreditas paimėjau jau, toj jau, va kaip vaikai išauks, toj jau pensija daržas kapinis. Viskas. Bet žinai, jie tą patį gali pasakyti ir apie tave. Tuo ir tu pradėsi gyventi, bet vis dirbi. Kažkas galbūt pasakys, bet tai palauk, tu dabar nedirbi, tu tiesiog sėdi, žinai, tipo ir bendrauji. Palauk, tai čia mano darbas toksai. Mano darbas bendrauti, pritraukti žmonės, duoti informacijos, tai mokami, nesvarbu, kažkokia tai naudą paduot, suteikti. Ir mano yra toks darbas. Galbūt daugelis žinai supranta, kad darbas yra tiesiog pakelt, padėti, arba praskanant prekį, arba kažką, žinai, supakuoti. Taip, jokių problemų, va čia yra principas, žinai, koks aš stovyklas mėgstu, kodėl padaryti. Nes ten žmogus atitrunka nuo tos aplinkos ir dažnai būna, nu, pas mus dabar stovykla, tai santykiai, tai šeimom važiuoja žmonės, vaikai, visi, nu, labai fain. Bet principas, tu ištrunki ir tu gali kaifuoti. Ir aš duodu labai gerą instrumentą tokį. Duodu jums visiems užduoti pragyventi vieną dieną 100% kaip jie nori. Jis kaip? A, o tai, jūs neturit niekam nieko daryti, ko nenorit. Tu kaip, tai aš dabar čia gyvenu su kambariuku, tai jeigu sakys, eina maudžiasi, tai ką man eit, neik, jeigu tu nenori. Žinok, tu žmonės kaip laužo. Sunku pasakyti, ne. Laužo, taip, ir sunku taip, ir sunku. Jis sako, aš noriu eiti, pavyzdžiui, pasivaikščioti. Bet kaip aš dabar eisiu, jūsgi visi čia dabar valgot. Eik, sako, nu, ir žinai, nu, aišku, papušinu, žinai. Tai kartais galbūt aš moku būti griežtas, tai kartais paklausau, paskui sako, tu nerealiai kaip su manimi. Aš supratau, kad aš gyvenime, jeigu grįšiu ten, aš nieko nedaru, kas man patinka. Nieko. Tai vat mes darom, kas mums patinka. Žinai, čia mes iš verslo pusės galime pasižiūrėti irgi, aš kada pradėjau verslą, aš irgi galvoju, kad, nu, blemba, kažkaip čia atsisakyti negalima, bet kiek klaidų buvo padaryta, žinai. Sakyk, ne, nereikia, netinka tavo verslui, kenkia tavo verslui, sakyk, ne, viskas. Žinai, yra žmonių tipai, kurie negali pasakyti ne, jiems, jie tarsi yra neužkažinai skolingi kažkam. Ne, man nepatinka tavo pasiūlymas, ne, keičiam sąlygas, ne, man nepatinka tavo produktas, keičiam viskas, ne, nebendradarbiausiu su tavim, žinai. Nu, man patiko filmas kažkoks žiūrėjo, ten. Tas filmas, jisai taip labai įdomus tom, kad, nu, nepasakiusi gal, bet ten buvo toks principas, kad, nu, žmogus, sakykime, atkeliavo iš kažkur tai ten ateities. Ir jisai bendrauja dabar mūsų pasaulyje. Ir sako visą laiką tiesiai, noriu, nenoriu, patinka, nepatinka, nu, taip negalima sakyti. Kodėl negalima, sako? Ašgi taip galvoju, man taip yra. Tai sako, tai taip negalima, o kas blogai, jeigu sakytumėt visą tiesą. Ta žmogus, vat, mūsiškis, toks, sako, nu, tu turbūt tada visi būtų laimingi. Nes mes priprastume, tiesiog mes dabar keisti, nes jeigu tu vienas toks sakantis tiesą, nes skanu nepatinka, tu man nepatinka, tu neįžeidinėji, tu nekritikuoji šiaip savo, nu, tai čia, žinai, skonį reikia, bet, nu, tai tiesa, aš nenoriu su tavimi bendrauti. Kaip, taigi mes draugai, tėvai skambina, atvažiuok, nenoriu, kaip nenoriu, tu privalai, nu, bet aš nenoriu, kai norėsiu, totali kontrolė, vat visas tas apsimetimas ten, vestuvės, kur daryti, prisikvieti visokių dėdukų, močiučių, kurie miega ant stalo ten, suprantate, nu kam? Reikia. Ne, nu taigi, bet tu nenori. Ir va ta vidmainystė, jinai persmilkus visuomenė mūsų, visiškai. Todėl, kas yra smagu ir kodėl man patinka verslas, to, kad tai yra tikriausia pats švariausias dalykas, kur žmogus gali išlikti savimi. Kodėl? Nes jisai saveikiavo su pasauliu, su klientais. Ir čia yra kas fainai, skyrus politiką, sportą, visur, varžybas visokias. Čia yra abi pusės laimingos. Jeigu tu ateini į restoraną, restoranas tau patinka, skanus maistas, tu laimingas ir tas šeimininkas laimingas. Politikoje viena partija laimėjo, kita pralaimėjo, vieni verkia, kiti džiaugiasi. Sportas, komanda, viena pralaimėjo, verkia, kiti džiaugiasi. Tai yra vieni laimingi, kiti nelaimingi. Todėl man niekada nepatiko. O verslas yra būtent ta tokia, va, žinai, va, dalykas, kad viens kitą papildo. Tu duodi, viskas tokie. Klientas nustato, sakykime, jam patinka, tu tada augi. Ne, nu tai tada taip. Labai, labai svaru ir fainai. Ir todėl kiekvienas žmogus turėtų siekti, nu sakykime, to verslo. Nors iš tikrųjų, net žmogus prie kasos maksimų irgi turi verslą. Jis pardavinėja savo laiką už pinigus. Faktas. Taip, tiesiog tik tai, nu, pas jį. Irgi taip pat yra, pas jį yra klientai, kurie laimingi ar labai nelaimingi. Klientas jo bosas, kuris patenkintas jo darbu, nepatenkintas. Jis auga, gali tapti ten, tarkim, ten salės, tavo vyriausio ten kaip vadybininko, paskui ten parduotuvės, paskui regiono. Viską tai galima padaryti. Reiškia, susituoti tokį patį verslą. Pas mus tas verslas toks, kaip palė, to akcininkas ir tu ten kažkoks bosas. Nu, čia toks. Bet iš tikrųjų mes visi turim, bet koks žmogus turi. Todėl reikia pakeis mąstymą labai stipriai. Matai, daugelis nesusimąsto apie tai, kad didžiausias turtas, kokį mes turim, laikas. Visi pardavinėja laiką.
Taip. Vienas pardavinė savo laiką, kaip ir sakė, kasoji, sandėliai, dar kažkur, kitas pardavinėja laiką, kalbamės, mes su jumis irgi pardavinėjom laiką. Ir pavyzdžiui, galbūt kažkas, žinai, pasakys, bet tai palaukite, jūs čia pardavinėjate savo paslaugas už pinigus. Nu tai jo, bet kad būtų dvi pusės, kaip ir tu sakė, laimingos. Taip. Jeigu mes suteiksim viską for free, tai klientai bus laimingi, bet mes nebūsim laimingi. Pirmoji grupė bus laimingi, po to vis... Visiškai teisingai. Žemyn krisim, ir viskas. Ir paslaugos kokybė bus visiškai kita. Visiškai. Bet kai mane įvertina finansiškai, aš tada atsiduodu pilnai, maksimaliai. Žinau, kaip pradžiugin, žinai, savo klientą. Žinau, kaip jam maksimaliai duot naudos. Nes jisai man atidavė savo irgi kažkokį. Uždirbo už savo laiką, už savo turtą, už turiu pinigų, davė man, aš atiduodu jam savo žinią, savo laiką. Viskas. Visiškai teisingai. Barteris, konkretus barteris. Pinigai tai yra tiesiog, sakykime, kažkokia tai valiuta, kad kažkas mane neštų avies. O aš jiem kažką nepasakyčiau. Tai va čia aš galiu nupiništi, net nesistojęs. Visiems bus... O matysis čia? Turim operatorius. Žiūrėkite, esate čia jūs, tai tu toks tinginys. Ar nelabai gražu, kai sėdžiu? Svarbu, kad efektas bus. Svarbu, matos. Ja. Gerai. Nu, tarkim, esate čia jūs. Aš duodu visiems testą, tai jūs parašo. Ir yra, jeigu žmonės nerašo, klausinė, kažkokius klausimus neužduodu. Niekas nieko nerašo. Nerašo? Visi klausom. Nu, tai gerai varom, aiškiai pavarom. Ir čia tarkim jūsų tikslas, tai, nu kažkoks tikslas. Klausimas, visi kas iš mokykliečių arba matėt mano šitą mano seminaruose, pasižiūrim kitus žmonės, nes nerašykite. Nu yra, čia aš pradedu dažnai seminarus nuo to. Gal tu irgi nematės, to bus įdomu, bet nu, tu dabar pasakėjai visą tai. Žinai, reikia tik tai, kad įeitų, nes vizuali informacija, girdim informaciją, žinai, labai svarbu. Dabar kas jūs atskiria? Visiems dabar kas mūsų žiūri, pabandykite atsakyti. Kas yra tarp jūsų ir jūsų tikslo? Kas tai yra? Nu, rašykite komentarus. Tu irgi taip pat gali, žinai, nu, tiesiog pabandyti arba savo atsakyti. Jūs irgi galite, nu, irgi nežino. Anastasija, pagalvok. Moteriai nieko. Parašyk komentarus. Aš žinau, kas pas ją, žinai, kad čia vyras. Ne. Gerai, jokauja. Ne, tu turi savo, ne, žinok, iš tikrųjų apie santykius, kol visi jūs galvojat, rašykite, kas yra tarp jūsų ir tikslo, kas yra atkarpoj to yra? Nu, rašo žmonės, baimė. Baimė, aha. Veiksmai tam tikrai. Veiksmai. Ką dar? Kliūtys. Nežinomybė. Nežinomybė. Nu, žiūrėkite, davai aš pavieno atsakinėsiu, nes čia... Koks ten buvo pirmas? Baimė. Baimė, žiūrėkite, gerai, jis nebijot ir ką? Nu, tai reikia, čia yra milijonas, susidirbti pinigų, nu, pas mūsų verslo tema, tai milijonas. Nu, jūs nebijot, ir ką? Kaip jūs susidirbsit? Ne baimė. Koks buvo ten sekantis? Sakykim, dar įrašo laikas. Dar laikas, gerai, turit jūs laiko, jums 13 metų. Ką jūs turit, kaip? Nu, turit laiko, 10 metų. Kaip? Nu, suprantate, milijardai žmonių gyvena gyvenimus ir jie nieko nepadaro. Reiškis, ne laikas, okei, okay, toliau. Neryštingumas. Neryštingumas. Gerai, jūs ryštingi. Žinote, yra daug ryštingų idiotų. Nu, eina, mūšasi, skrido su mašinom, šokinėja ten, nežinau, su parašutais prisiploja. Nu, jau ryštingi labai drąsus ir ką. Bet tik su nepasakai. Vienas žmogus parašė darbas. Nu, gerai, visi turi darbą ir ką. Milijonas nertėja. Kitų žmonių požiūrės. O, čia iš vis labai, čia nuomonė. Pinigai, va, sako Virginijus. Nu gerai, duodu šios milijoną. Ar galite padaryti man garantuotai, padaryti man po metų 2 milijonus? Negalit. Tai dabar žiūrėkit, mes einam prie pačio pagrindinio dalyko. Kas tai yra? Žinios. Informacija. Čia jūs atskiria, žiūrėkite, kaip jūs milijoną, reikia žinoti. Nereikia nei baimės, nei pinigų, nieko. Nu, kas, reikia žinoti kaip. Ir jūs turite ieškoti informacijos, kuri jums pasakys, kaip pasiekti tikslą. Nu, pinigai čia mes įmame, nes webinaras. Tai nesvarbu ką, santykiai geri su vaikais, su šeima, gera sveikata, didelis bicepsas, nu, bet kas. Ne, ką, pavyzdžiui, tai jūs... Bet aš jums, jeigu jūs pažįstate dar 10 kartų šitą video, jūs suprasite, ką aš pasakoju, su plaukimu, su raštingumu, su vairavimo pažymėjimu ten vairuotojo gauti. Taip, tai reikia kaip tai daryti. Dabar klausimas, ką mes turim daryti? Aš kai šitą supratau, aš, žinau, kaip darydavau, aš nesupratau, matyt, vidinis potencialas tas buvo, žinai, nu kaip ir tu. Tu tiesiog nebuvo guru, kuris tau, suprantate, nėra. Dabar tu gali būti guru. Ir aš taip pat, nu matyt, prigimtis tokia, žinai, taip. Mes tam atėjame galbūt čia. Ir aš, man ant tiek akivaizdu, kaip padaryti ten į 4000 eurų Lietuvoje, bet koks žmogus gali daryti. Iš vis, po metų, bet kokioj temoj. Kojinės, ką nori, duokit bet kokį produktą. Taip, reikės art. Reikės art, skaičio, daryti, derinti cukinį, visų, bet
Bet tikrai galima. Čia net neįeina į sąlygas, čia default ir viskas. Taip, taip, čia nuskaičiuota viskas. Prakaitas, griūtys, baimės, nemėgios naktis, čia viskas, bet jūs uždirbsite. Tai reiškia informacija, vat mes turim žinių informaciją, viskas. Jei laiko nieko nereikia. Prant, čia... Tai faktas, turinti informaciją, praturtėti galima, sveikesniu tapti galima, išmokti tą galima, nes tu tau pasako, kaip. Taip. Sutaupai savo laiko. Taip. Ir dabar klausimas visiems, a kodėl jūs nužiūrėt? Nes jūs galvojate, kad ką? Kad jūs gausite informaciją. Mesgi nevalom jūs dabar nuo baimį, mesgi dabar per ekraną nemėtom jūs pinigų. Mes tai darom nieko, ką jūs pasakėt. Bet jūs žiūrite dėl informacijos. Galbūt aš ten išgirsiu kažką tokio, kas man padės pasiekti tikslą. Net tai net plano nėra galvose, bet noras yra. Ir mes su tim žiūrim ir mokinamės, skaitom. Kodėl? Taip, reikia pabandyti. Taip. Tai dabar kaip tik į temą klausimas. Simonas rašo, kaip atsirinkti tinkamą žinias iš daugybės skirtingų. Labai gerai. Nu, čia aš, aišku, mokinu iš mokyklo, reikėtų praeiti ją. O mes kada jau renkam naują kursą? O, paspauskit nuorodą pačioj, palikit savo telefoną, su jumis įsieks ir papasakos apie tą kursą. Įdomu tau? Jo, jo. Nori papildyti kažką? Ne, aš turiu savo nuomonę, papasakok tu, kaip atsirinkti. Jo, gerai, liuks. Iš tikrųjų, pas mane pirma pamoka iš mokyklos kursą, 3 mėnesių kursas, aš būtent pirmoji svizduoji, sakau, kaip įsirinkti teisingai mokytą. Yra nemažai kriterijų, bet pagrindiniai tokie, kokie 4-5, yra nemažai jų, bet yra esminiai. Pirmas dalykas, informacija, kurį jums duoda, mokytas duoda, jinai turi būti kokia, turinti energijos. Jis neturi tave, wow, o jis taip sako, žiūrėk, va taip ir taip, jis tokia, geras, eini daryti. Aiškia, o ne taip, žinai, nu žino, čia sudėtinga, čia šitie algoritmai, čia žinot, kol padaryti, jis toks galvoja, dieve mano, kam aš atėjau. Tai yra žmogus, kuris tą informaciją persmirta energijai. Sako, va, nu, čia tai, aišku, suprantama, nemokymai, čia tiesiog jums pamastymui. Sako, va taip, tu geras. Nu, kiek pas mus tokio nušvietimo blogiai, pas ne iki šiol, ir tikiuosi bus. Tu sėdi, žinai, ko mes anksčiau nedarėm. Tai va čia yra va toks dalykas, toliau. Ta žmogus turi, nu, sakykime, net ne ta žmogus, o jūs apie tą žmogų turi susidaryti adekvačią nuomonę, pasakykime, nes jūs negalite tikėtis žmogaus, kuris neturi ten, sakykime, laimingų santykių 30 metų, kad jis išmokins jums kaip pasiekti gerovę šeimoje. Tiesiog tai yra, be abejo, tai gali nebūtinai, 3 kartus įsiskyrė žmogus, turintis 5 vaikus ten ir taip toliau, jis žino. Ne, jis turi būti jo ir pašaukimas. Jis turi tą norytą iki vakaro, nu, tą daryti. Aš labai daug žinau apie santykius. Ne dėl to, kad aš turiu 3 vaikus, ja, kaip, o dėl to, kad aš to mokinuosi. Bet principas, žiūrėti jo koncepciją, kaip jis toliau, jo vertybės, jo tikslai, jo vizija. Kodėl aš apie tai kalbu? To, kad jeigu jisai neturi didelių tikslų, didelių vizijų, jis blokuoja jūs. Ir jis sako, klausyk, čia daug neužsidirbsi. Čia pasidaryk kažką ir pasyvios ten, aktyvios, ką nors dar, čia 3000, Lietuvoje čia normaliai. Jis tai pradeda jūs blokuoti. Jeigu jis ten, jis sakys, tu ką tu čia, eik toliau. Ir jūs tempia. Čia irgi svarbus dalykas. Todėl tas mokytojas yra kaip filtras, kuris praleidžia tam tikrą informaciją per save. Ką jis nepraleidžia, tarkim, jeigu aš, pas mane blogi santykiai, aš sakau, ai, moteris visos tokios ten. Ten vaikai mane nesiklauso. Pinigai blogis. Tai aš nepraleidžiu šią informaciją ir negaliu atiduoti. Nes didelis žmogus duoda mažam visada. Ir jeigu tas žmogus ribotas, negenčia pasaulio, dalina į tamsą, į šviesą, pasirinko kažkokią pusę, šitie blogi, šitie geri. Tai kas čia? Bet žiūrėkite, ar norėtum mokinis pas tokį žmogų, kuris sveikas, gražus, turtingas, protingas, išmintingas, turintis stiprias, adekvačias vertybės, mylintis žmonės, mylintis gamtą, mylintis gyvūnus, puikiai sutartis su visais, motivuotas, mielai dalinasi, padeda, rūpinasi. Ne, kyla. O dabar koks nors ten teisingolis. Prieš, už kažką, prieš kažką, mes, o jūs, tu toks, kažkokia, į kariauną kažkokia kviečia mane, žinai. Užim kažkokią poziciją, aš nenoriu, aš laisvas, žinai. Turiu savo vertybę, savo tikslą. O užim turi poziciją, žinai. O tas politinės partijos, visi tie tokie, žinai, kariai, dešiniai, žinai. Tu toks, va toks, religijos, ne, kaip su... Ne kažką. Ir mes matome iš tikrųjų, kas labai žmogus, tai nikas, jis nėra laimingas. Sveikas, gražus ir taip toliau. Ilgą laikį perspektyvą. Trumpai tai gali būti gražus, sveikas, turtingas, trumpai. Bet jeigu 30-50 metų žiūrėt, nekai baigia žmonės. Nekai. Kokia tavo?
Pas mane, žinok, tas pats, kaip tu išvardytis. Aš labai visada žiūriu ir visiems rekomenduoju žiūrėti į portfolio. Ta prasme, ilgalaikis ar trumpalaikis tikslas. Jeigu žmogus, pavyzdžiui, netgi kažkokį tinklapį turi, arba ten kažkokį Facebooką turi, sakykime, pardavinėja sėkmės mokymus, ne tai, kad nerodo netgi savo veidą, čia jau, žinai, taip, taip. Kas pirmokytas, kur rodo kažkieno foto, žinai, taip, taip, ne savo automobilį, o kažkieno automobilį, ten namą kažkokį ir panašiai, tai jau netgi vertybės jau parodo, bet ir šiaip netgi vardo savo, žinai, neparašo, pavardės neparašo, apie žmogų negalima sužinoti, nepamatęs tu, ką jisai padarė, žinai. Nu, čia tiesiog trumpalaikis tikslas ir viskas. Jis taip nori parduoti. Dažniausiai bus išrasta knyga, straipsnis, imk, viskas. Jis gerą nišą, žinai, surado. Va čia yra, kodėl paplinta tokie dalykai. Nes žmonės mato, o žmonės pradėjo mokintis, pradėjo tikėti tą taip, tikrų taip, informacijos, o reikia vesti seminarus. Ir visi bando kažką. Na, aišku, kiti pyksta, kas iš tikrųjų sako, va, sugadino ten, aš sako, nesugadino, atsijojo. Atsijojo tas, kuriam svarbu pigiau, geriau, nemokamai. Ir tos tikrus. Tik visur pagal, visur pliusas. Aš vadinu taip, mus stumia. Jeigu mane kopijuoja, tai mane stumia, man nekenkia, man nieko nedaro. Ar kažkas vis vienas? Taip, aš iš mokyklą pats pirmas tavo sukūriau tokius kursus. Kopijuoja visi dabar šilės dar. Ir ką, aš sakau, šaunuoliai, taip ir reikia. Tik ateikia, dar padarysiu geriau jums. O ne taip, kaip jūs ten akmens amžiai padarysiu geriausia. Ateikia, padėsiu, jokių problemų. Bet mane tai stumia toliau. Arba, žinai, būna pasako, bleba, kaip brangu, žinai. Bet taip, pala, brangu dėl to, kad aš savo laiką taip įvertinu, kad mano laikas tiek kainuoja viskas. Taip. Ir aš būsiu laimingas tau pateikęs už 100 eurų, negu už 10 eurų. Aš būsiu laimingesnis, didesnis ir geresnis tau bus rezultatas. Bet pas jį pigiau. Nu, tai prašau, eik, praeik. Nu, tai Zaporožietis irgi pigiau. Jo. Tai kažkodėl visi dabar, su ko važinėsiu, Zaporožiečiu kas nors? Ne, bet tai pigiau. Taigi pigiau, ko dabar nepirko? Pavaikščio pagaliuomis pigiau surasi. Taip, pavyzdžiui, kodėl? Kodėl, nu, tai valgykit pakeliai lapus nemokamai? Ne, tai va čia tą patį pritaikykit, tai kur Ferraris ir kur ten Zaporožėtis? Taigi čia paprasta sistema. Gerai, nu negali Ferrari, nu bet bent jau stengis ne Zaporožėti, nu šiek tiek, pat truputuką, nes yra, nu, yra informacija, lygmens, logiškai mastant, ką tu gali pasakyti, taigi čia yra faktas. Nu, plati tėma, bet čia, kol šito jūs neįspręsite, kol šito savyje nesusitvarkysite, jokie algoritmai, jokios technikos, pardavimų, jokios, nieko nebus. Nes neaišku vizija, neaiškus vertybės, nėra tinkamos aplinkos, nėra tinkamų mokytojų, aš visada reikia turėti. Aš tarp kitko, kai pirmo pamokos sakau, jūs neturite turėti vieną mokytoją, nes jūs prisirišit, jūs turite daug, tam, kad balansuoti. Nes nėra tobulų. Nu, būna, kad man pasako, aš tai pasirinkau, tarkim, nes tu daug žinai viską, tu adekvatus, tu dalelika suklysi, tu ten nesiginči, nerudinėji, atsakinėji. Man užtenka, bet sakau, čia principinis dalykas. Nes jeigu tu turi vieną, tu autoritetą įvedi. Taip. Tu jau kultas pas tave, sakau, ne, negalima. Ir būna žmonės taip, jie įtikė, paskui nusivylė. Sakau, pauk, aš toks pat. Žinai, tu, kad tu per daug sureikšminai. Nu, būna tai. Tai sakau, ieškuk. Čia jau pusiau religija tokia gaunasi. Taip, čia yra, nu, čia pavojinga, fanatizmas. Taip. Kaip planuoti savo laiką, kai nori pasiekti daugiau gyvenime, bet dirbi darbą 40 valandų į savaitę 5 dienas? Nu čia aš papasakosiu, aš turiu daug patirties su šito. 13 metais pradėjau rašyti kada savo tinklapį, savo blogą, žinai, pradėjau tik tai versti straipsnius ir viskas. Ir būdavo taip, pas mane buvo sėdimas darbas, vadybininkų dirbo. Pas mane būdavo taip, aš ateinu ir pas mane prioritetas profesionalių muzikos įranga. Koncertų garsinės, mikrofonai, žinai. Pas mane prioritetas jau buvo kitoks. Aš ateidavau, žinau, kad čia yra mano. Tai aš ateidavau, kol niekas nemano, aš varau. Ateina direktorius, alt-up, rašinėjau kažką kito. Varai. Plius, nuo 9 iki 6 visada dirbdavau, bet 6 valandą pasibaigė, nu tai ir viskas. Toliau, taip, žiūrėjau, 6 valandos minimum. Nu tai come on, žinai. Visada, draugai, dar vis, žiūrėkit, kas suvalgo, nu žiauriai suryja suvalgo jūsų tą laiką. Facebookas, 15 minučių, Delfis, dar kažkoks brūdas, visiškai nereikalingi video, kurie informacijos jums nesuteikia, tiesiog pažvengiat, bet dažniausiai po to netgi nežvengiat, nes įvykiat, o tiesiog pasižiūrėjot ir viskas. Prisirišimas prie serialų, prie kažkokių tai kanalų, prie numeratorių, kad kiekvieną video turi pasižiūrėti ir taip toliau. Žiūrėkit, kas suvalgo jūsų laiką, žmonės suvalgo laiką. Einam pasidėsim, kur ten laukia, einam pasidėsim. Bet jūs turi tikslą, tai arba dabar sėdit ir bendraujat, tipo čilinat, gerai praleidžiat laiką, arba dabar atsisakot viso to, bet po metų jūs jau būsite kitam lygmenį, pusė žymiai lengvesni. Žiūrėkit, kas suvalgo jūsų laiką. Va tie edikai, tai čia kosmosas. Ypač draugeliai nevykėliai, kurie sako, kad tau nepavyks, kurie sako, kad tavo vadovas yra kvailys, ten visiškas idiotas, jūsų tėvai, dažniausiai mama, tėvas neprima dėl to, kad jiems nepasisekė, jie tikėjo, kad reikia būtinai mokytis ir dirbti samdomą darbą nuo 8 iki 5. Pailsiek vaikelį, pamiegok, čia nais reikia, čia nais nuvažiuok tam, padėk tam.
Dažniausiai jie labai daug negatyvo duoda, iš savo pusės mačiau tiek daug, tiesiog traukia mane atgal. Kai atsisako, tai atsisako tokių draugų, begalė laiko. Kiam valandų, į savaitę tik tai dirbėjo. O iš tikrųjų, 7 dienas padauginam iš 24. Kosmosas. Taip, taip. Man reikia miegoti, pamiegosiu, 6 valandas. Nu, taip, taip, tai labai gerai, iš tikrųjų visiškai teisingai. Ir žmonės, žinai, kaip yra, čia problema, tas klausimas, ką jis nori įgyvendinti lūžį iš karto. Taip. Kad rytoj, o tu negali, tu pas tavi yra, sakykime, karma. Kas yra karma? Karma, kad tu tą sukūri, tu atėjai į tokį savo gyvenimo tarpą, jis tik tarpas. Nes ir kitol darbų buvo, keitėjai, ir dabar pakeisi. Taip. Bet nenori keisti, bus mūsų klausia, kodėl, nenori keisti tokį patį, nu ko skirtumas, žinai. Tai reiškia, tu atėjai čia ir dabar tu dirbi kiam valandų. Bet tu tą sukūri, reiškia, iš to tau reikės sunkiai išėti. Ir kai vadimas sako, tai dabar tu dirbsi ne kiam valandų, o dirbsi 6. Bet 20 iš tų valandų tu darysi tą, ką nori, ką mėgsti. Tai tyrinėsi verslo nišas, galbūt kažkur surasi, kažkas susimotyvuos, žiūrėsi mus, skaitysi knygas. 20 valandų taip pat dirbsi. Ne, o aš pavargau, kaip tu sakai, nu, naeisiu draugelis pačilinsiu, išgersiu alaus, palauk. Tai tu kaip? Nu, eik, bet po to nekaltink. Tai yra esmė, o kiti sako, o, tai kada man ilsėtis, kada man mėgot, kada man tai bendrausiu su vaikais. Tai tavo ta karma, tu pats sukūri. Šiandien kaip būna, pilvas toks. Kaip man numest? Nu tai 5 metus. Kaip 5 metus? O kiek tu jį valgiai? Nu man dabar 35. Nu tai va, tu 25 metus jį valgiai, o nori numest per metus. Nu taigi briedas. Tai tavo karma. Ir tu reiškia turi ten 15 metų tarkim skirti, kad paskui būtų sekspakas. Taigi logiška, logiška. Tai ta pat ir čia. Ir aš tarkim irgi paišau labai tokį įdomią schemą. Tarkim, va čia yra pas jūs 40 valandų. Jo? 40 valandų. Ir jūs dirbat. Ir sakot, nu tai kaip? Nu tai reiškia, reikės dar 20 valandų čia dirbti. Tol, kol jūsų čia šitą nišą nepradėsiu atnešti kažkokių pinigėlių. Kas buvo turbūt tikriausia pastavė, jeigu tu visi esi algoritmiškai, tu pradėjai rašyti, gal aš nežinau iš tikrųjų, aš taip manau. Jo, nes čia yra normalus. Ne, yra žmonių, kuris, pavyzdžiui, jaunas, nevedęs, be vaikų, nėra atsakomybė kreditų, tu gali mesti darbą nafik, sėdėti valgyti batoną, bet mokinti, lavinti, kurti su draugais. Tai čia gerai. Bet jeigu yra atsakomybė, kaip vyro, už šeimą, už vaikus, tu negali to daryti, tai tu negali mesti. Nes nu, kas tave išlaikys, negi žmona ar vaikai. Tai reiškia, tu sakai, žmona, vaikai teks kentėti, aš neskirsiu jums tų 2 valandų į dieną, bet aš sėdėsiu ir skaitysiu knygas, rašysiu, mokysiu, neieškosiu savęs. Ne, ne, vyrui ieško savęs nereikia. Reikia art. Ir tu po truputuką, paskui tu pradedi išdirbinėti. Tarkim, čia už 2000. Matosi, ja? 1000. Ir tu negali mes, nes tu 1000 nebebus, ir ką valgi šeima, tai ką tu dabar darai? Tu čia uždirbi 100 pirmus, paskui 200. Paskui ten 800 ir kai tu dirbi tarkim 800, tu meti šitą darbą ir dirbi tą nuo ko kaifo ir uždirbi tą patį 1000. Paprasti algoritmai, aš taip nu, manau, kad panašiai pas tai buvo gal ar ne? Jo. Ir po to skiri tiesiog po metų skiri tą patį laiką, kurį, sakykime, pasiskolinti tą darbą šeimą, bet kur biškiau viskas ir laimingesnis. Ateini po darbo, tu neverkšlinėji. Taip, tai energijos yra, kai fainai, jėga, varom kur nors, o čia grįžti, atstokit visi. Alaus, serialas, mėgot, viskas, nes nu, nėra energijos. Nes veikla, kas yra, kodėl reikia mėgiamą veiklą? Žinot, kodėl reikalingas poilsis žmogui? Žmogui, tam, kuris dirba nemėgstamą darbą, jam poilsis būtinas, kodėl? Nes jis per poilsį gauna energijos, prisipildo, nes kitaip jis numirs. Taip. Kai tu mėgiamą darbą dirbi, tau nereikia poilsio, nuo kūno ilsėtis. Nu, kūnui pamėgoti, pavalgyti, nu, tu jam duoti. Bet iš esmės nereikia. Todėl nu, čia tik gali palinkėti visiems, kas mūsų žiūri, kad susiraskai tai, kas motyvuotų. Ir nebūs čia darboholikas. Aš sugalvoju darboholikas, pavyzdžiui. Kas yra? Kas tai darboholikas? Tai kas? Tai kuris sako, wow, kaifuoja. Nu, tu darboholikas. Jis tipo blogai. Nu, okay. Tai, o kas gerai? Aš ne darboholikas. Nekenčiu boso, nekenčiu darbo, ne, bet aš ne darboholikas. Kas čia reiškia? Man kokios neteisingos suvokimai. Baisu. Nu, reikia koreguoti. Gerai, pavargau. Penktadienį pavargau. Pala, nuo ko pavargai? Pavargai, kad pjovi žolę prie savo rūmų, ar vynoginę spaudžiusi žmoną su vaikais, vynogė, žinai, savo vynoginę, šato, kur nors Prancūzijai kalnuose, ar savo lėktuvą nuo savo ploviai. Pavargau? Pavargau. Pavargau nuo kažkokio tiesiog su darbo už 500 eurų. Tai čia pilnovargis, tai, nu, čia reikia būti su savim griežtu. Griežtu reikia būti, nes tai yra tavo gyvenimas. Aha, taip, gerai, valanda, jau, liuks. Kokiu dar klausimu? Klausimas, ką patartumėte dabartiniam abiturientui, sekasi istorija, todėl norėčiau studijuoti ją, nors mokytojo darbas traukia. Suprantu, kad tai nebus finansiškai protingas sprendimas, noriu pradėti savo veiklą. Ne, o čia labai geras klausimas. Labai. Žiūrėkite, žmogui patinka istorija, nu tarkim, o jis mano,
kad reikia pradėti verslą. Dabar klausimas. Kodėl? Nes reikia pinigų. Tai jeigu tu būsi pats geriausias pasaulyje istorikas, tave netrūks pinigų. Tave kviesi konferenciją, skraidysi po pasaulį, į TED kokį nors nuskrysi, paskrysi paskaitą, sumokėsi 50 tūkstančių. Gausi kokio Nobelio premiją, būsi profesorius, kaifuosi, nes tai tavo veikla. Yra žmonių, kuris treneris mokykloje vaikus mokina plaukti. Visą gyvenimą. Ir kaip, pavyzdžiui, koks nors Vladas Garastas Žalgirio. Visą gyvenimą. Ir iki šiol, ir šiai garbės jis ten ir medalių, visko. Jis kaifuoja. Ar jis milijonierius? Ne. Tai dabar klausimas, ar nori būti laimingas ar turtingas? Aš rinkčiausi visada laimingas. Nes nematęs, kuris pasirinko turtingas ir būtų, pavyzdžiui, laimingas. Turbūt laimingas, o dabar laimingas kas? Ar padarys pinigai laimingą? Čia tik iliuzija. Jo, vat jeigu turėsi pinigų ir ką? Nu ir ką? Nu prisipirksi kažką. Ir kas iš to? Tai nėra tai ir bedu atneša tie pinigai. Nežinau, kaip elgtis su tais pinigais. Tai čia iš jūsų kita tema, žinai. Tai gerai, kad pasaulis toks pakankamai... Pakankamai dar sažinių, visą tą tokią sažiningą, visiems nedodotų daug pinigų, nes čia būtų sužaloti visi. Tarsi narkomaninė, ten susipykė, prasiskolinė, kas vyksta su loterija laimėjusi žmonėmis, jie visi... Taip, iš karto daug. Nes nemoka elgtis, nemoka. Nu tai kai sako, bežiūrėjai, to kaip foną, nu tai ką nedarys? Nu, ten kur nors, ne, ar ten riešotų skaldys, nes kaimėsgi. Tai dėl toks abiturientų patarimas. Dar vienas, manau, įdomus klausimas. Man trūksta energijos, aš nejaučiu tokios ugnies kažką daryti. Kaip jūs įgauti? Aš sakyčiau, kad tiesiog netrado savo ir viskas. Taip. Kada atrasi, tai tos energijos, aš nežinau, nu, ne visada yra. Tu realiai eini mėgoti, nes tau reikia mėgoti, tu supranti, kad kitaip tu tiesiog nepailsės ir kitą dieną nebūsi toks produktyvus. Bet šiaip keliesi 7 ir galvoju, kaip čia greičiau atsigert vandens ir jau kažką daryti. Atsidarai tą kompą ir kažką varai, o pasižiūri, kaip tau sekasi. Tai visiškai teisingai. Tai čia rekomendacija iš tikrųjų nuo mūsų net, kad nesustok ieškoti. Žmonės nėra realizuoti ne dėl to, kad nepavyko, o dėl to, kad jie sustojo, liovėsi ieškojo. Taip. Sako, negaliu verslą padaryti. Kodėl? Patikėk, aš tikrai žinau, aš 15 turėjau, visi bankrutavo, tai tik 15, o jeigu tu 25, tai gal būtų pavykę? Nu gal. 16. Tai va tai ir raismė, kad nesustok. O kaip dažnai būna, žinai, paima, pavyzdžiui, vieną idėją ir po to išgrinina visai kitaip, pasižiūrėjau. Taip. Aš galvoju, kad bus taip, wow, pasižiūrėk, žinai, tu irgi negalvoju, kad tūkstantį žmonių perėsit, tūkstančiai. Galvoju, nu bliavo, padėsiu ten savo artimiesim, savo draugam, draugui. Taip, visiškai, aš nemokamai dirbau ten porą metų, iš vis nemokam, galvoju, ko čia nori visi. No. Atsakai, patys, sakau, kaip nerealiai, kaip smagu. Ir paskui vat įsivažiavo. Nebuvo plano. Tiesiog nu, buvo tas. Tai va todėl patarimas, nesustokite, draugai, nesustokite, rasite. Taip ir aišku, teisingų, kada keisti, žinai, kitą veiklą. Tai čia gali laksyti, vieną dieną padirbti vienam darbę, kitą kitam. Tai irgi suprasti, kad padariau viską, išaugau, išmokau, tai ne mano. Nemotyvuoju, toliau ir rasi. Bet reikia pamanyti. Būtinai. Nu, nesakyk, kad Ferrari's man nepatinka, nes tu jo negali įsigyti. Arba gali įsigyti, arba įsigyk, pasižiūrėk, taip, nepatinka. Kai sako, nuo jo mašą, nesąmonė, kiek parandi pinigų. Ar gali, ar buvai nusipirkęs? Ne. Negali savo dar. Nu, kaip tai čia gini? Pabandyk 3 mėnesius, pavyzdžiui, padirbti 7 dienas per savaitę. Po to pasiek rezultatų ir po to žiūrėk. Atnešė, pavyzdžiui, 3000 eurų į mėnesį, bet atimė tiek daug laiko. Verta ar ne? Jeigu tau tiesiog tau kaip asmeniui neverta, nu tai okei, reiškia, grįžti į kažkokį darbą, kur 1000 eurų uždirbi ir turi daug laisvo laiko. Tada galbūt čia tiesiog tau. Ne kiekvienam yra dirbti daug arba. Ir taip turiu. Reikia žiūrėti, ar verta visada. Ar verta pradėti savo laiką. Viską. Taip. Bet nepardavinėkite savo laiką švaistydami jį. Video, kvailais video, taip. Televizija, kvailom laidom, pokalbių laidom, pokalbiais kažkur ant sulelio susienio. Vadimai, žinai, kad tu sakai baisų dalyką dabar. Jeigu jie tą nustos daryti, jie lygs su savimi. Ir supras, kiek jie nepadaro, kiek jie nori, kokios pas jos didžiulės svajonės, kaip jiems gėda prieš save, prieš kitus baisų. Ką tada reikia daryti? Eit pas tave arba eit pas mane. Nu, pas kažką, kaip mes. Viskas. Taip, jo, aš turiu daug laiko, aš turiu energijos, aš atsisakiau viso nesąmonio, visų šitų edikų laiko, ką man daryti. Ateik. Taip. Aš noriu daryti, ateik, pasakysim. Aš pasakysiu, tu pasakysi, viskas. Visiškai. Nu, tai aš ne taip, aš nuėjau dar toliau. Aš sukūriau, pas mane, iš mokyklos kursą 3 mėnesių yra 13 asmenybės testų. Aš sukūriau, pas atėsą, kad klausia, a tai kur tu čia žinai, sako, kažkur tai išmokai. Sako, jeigu aš ten išmokčiau, aš jums duočiau originalą. Nu, jeigu aš išmokčiau. Taip. Tai kam aš dabar jums vertėjausiu? Tu sakyčiau, va ten. Taip, aš visus mokytus pažįstu, turbūt tam pasaulyje, kas yra, tai aišku, mokinuosi, bet tai nėra, kad o, žinai. Ir sukūriau būtent testų savęs pažinimo, kad suprasti, kai praeini, supranti, koks tu. Nu, čia kaip vyras, moteris, žinai, berniukas, gai mažas, nu, vaikštai, jis nežino, mergaitė, čia kaip sesė, kaip nesesė, paskui aš skiriuosi. Taip. Tai va toks pats suvokimas yra žmogus, žinai, ką aš galiu daryti, kur aš galiu nueiti.
Jo, čia, žinai, man dar įdomus dabar dalykas, irgi perzimsiu visus. Prisiminiau, čia ne mano žodžiai, bet neprisiminu, kas sakė, bet sako, žinai, žmonės tokie mėgsta labai ruoštis. Toj, vat aš taip, aš šiandien ieškau savęs, ten, vat toj pradėsiu, apie versą svajoju visą gyvenimą, noriu tą. Sako, kad jūs taip svajotumėt ir taip ruoštumėt seksui. 7 metus ruošiausi. Ne, iš karto, žinai, o, mergaitė, o, berniukas, da. Tu 7 metus ruošėme, aha, mat, vedmainystė. Taip, pak. Nes patogu. Arba ruoštis kažkur ten, žinai, dabar ruoškis 1 metus, kristi į Maldyvus. Jūs sakys, va, yra bilietas. Oi, žinok, reikia pasiruošti. A. O, rytoj, tai iš karto. Dažnas, todėl... žinai, sako, norėčiau. A. Nori ar norėtum? Taip. Nori į tualetą, varai į tualetą. Bele kaip surdi, bet neapsišyki, viskas. Taip. Noriu 1000 eurų. Dabar 300 gal noriu 1000. Nu, nenori. Nenori ir tiek. Nenori. Tas pats, žinai, yra, kaip yra tas norėtum, nori. Tai iš tikrųjų, jeigu nedarai, tai reiškia, nenori. Taip, faktas. Ir kai sakai, aš žinau, kur užsidėti milijoną, nežinai. Nes jeigu žinotum, turėtum. Taip. Tai vat mes visi, ką vat, jūs turite dabar, tai jūs ir žinote. Čia irgi sąžininga, aš irgi taip pat. Ir aš niekada nepasakyti, neišgirsti mane, aš žinau, kaip ten, ne, aš žinau, ką aš pasiekiau, realybė, o kaip padarysiu, tada pakalbėsiu. O visi pas mūsų, žinai, pas mane ten idėja, pas mane vizija, pas mane startupas, pas mane ten, vau, milijoną, niekom nepasakosiu. Pavoks idėja. Jo, pavoks idėja, ten pilna, nu, tokių dalykų būna, ko jis bijo? Aš irgi nesupratu, žinai, nepasakysiu savo idėjas, palauk, tai tu realizuosi vienaip, jisai kitaip. Tu jisai realizuos 40 valandų per valandą, per savaitę taip. Tu varysi 120 valandų per valandą. Taip, irgi jau. Viskas. Lukas rašo, ar verta pirkti jau pradėtą verslą, ar geriau viską pradėti nuo nulio? Verslo sritis gamyba. Nu, verslas pats iš savęs neturi jokios vertės be klientų. Be vartotojų klientų. Tai gali nupirkti ir jeigu nėra kas. Tai vartoja ir taip toliau, tiesiog kaip įranga, tai čia ne verslas, čia įranga, reikia, nu realiai reikia pamatuoti. Toliau kitas dalykas svarbiausias, niekas veikiančio gero verslo nepardodo ir nepudrinkit savo smegenų, savo, nes jums nepudrina, čia nori parduoti. Nėra, nu kas parduos vištą, kuri neša auksinius kiaušinius. Pasyviai, tu sėdė ir taip, tarkim, pas tave yra sustatyta, tu akcininkas, pas tave direktoriai, pas tave ir tau tai neša, ten, nežinau, 3000 eurų. Kokios? Gerai, jeigu nu, gali būti ekstra atvejus, kai jis perka kažką, kitą investuoja ar investuoja, nu, tai tokiai parduoda kaip va tokį. Tai čia aš suprantu, bet realiai reikia, nu, būti, bet kadangi vėl būna iliuzija, kad ne, turbūt aš ten kažkur, nu, labai mažai yra precedentų, kur pardavė kokį ten verslą tokį einantį, žinai, ir jį ten padarė. Todėl reikia pasvarstyti, ką jis iš tikrųjų įsigyja. Yra įranga. Yra tie procesai, nu, atstygoti procesai, kaip viskas veikia. Toliau yra klientai. Toliau paskui yra tas pats produktas, ar ant kiek jis reikalingas. Nu, čia reikia, žinok, na, pasamdai specialistą, sumokė kokius Lietuvos mastu kokius 3000 ir jis to viską pasakys, išvengsi visų klaidų. Taip. Nu, tai kokia problema? Buhalterija pakelti, reikia pasižiūrėti, įsiskolinimo ar neturi dar kažko. Ir taip. Mano patarimas, jeigu to žmogaus neveža šitas rytis, nu, pavyzdžiui, aš dabar žinočiau, kad man, pavyzdžiui, duotų, arba galėčiau įsigyti kokią nors, nežinau, pavyzdžiui, statybinių medžiagų verslą. Nu, mane vėl verčiant to verslą, aš nenorėčiau į visą. Taip ir būtų, kad pirmadienis ateinu į darbą ir aš tiesiog negaliu žiūrėti tos cemento mišus, viskas. Ir nesvarbu, kiek uždirbi, kas keičiausia. Taip, nes, kaip ir sakė, nepiniguosi esmė, nepiniguosi savaime. Ne. Trumpalaikį tu gali, jo, ten superkli būtą, namą, tada paskui žiūri, depresnekas toks važiuoja ir tu galvoji, ką daryti. Ir ten viskas pradeda žlugti. Taip. Todėl toks patarimas. Taip ir giniau. Klausimas iš Narios. Jeigu, pavyzdžiui, turi 2 sritis, kurios tau patinka ir dėl to blaškaisi, nežinai, ką pasirinkti, negali susikoncentruoti, kaip suderinti tai? Kažkaip stabdo tai ir atrodo, galiausiai niekur nenuini. Nu, aš nesiūlau rinktis, tarkim, jeigu turi 2 vaikus, kurį pasirinkti? Visus. Tiesiog suprasti, kad visi vaikai skirtingi. Ten yra berniukas, kuriam 3 metai, kad mergaitė, kur 7, tai tu juos myli vienodai, bet kitaip. Aš noriu tą patį pasakyti, kad vienas verslas tau labiau galbūt patinka kaip pinigų šaltinis, jis tau patinka, nes atnep iš pinigų, kitas grinai sielai, dvasiai. Taip, kaip pavyzdys. Tarkim, kaip sakykime pas mane, yra DVD, yra knygos, yra visokie dalykai. Nu dabar man su knygos turėtų pardavinėti, aš nenoriu. Taip. Bet jinai vyksta, tas yra, ir aš ten seminaras, ar kur ten pasirašau, nusifotkinu. Tai aišku, kad tai ne man nepatinka. Sakytų, nu dabar tai aš pasirašinėk ir fotkinkis visą laiką. Arba ta knygų mūgė, žinai, ten kokios nuvažiuok ir ten. O, nu, aš važiuočiau, bet, suprantai, bet tai ne tai, kas sielai, sakykime, žinai. Tai va čia labai gerai atsakyčiau, manau, kad užtenka. Kaip
Kaip reikėtų prisiversti pabaigti pradėtus darbus ar kokią veiklą jų nemetant įpusėjus? Nežinau, aš labai galbūt trumpai užsičiaupk ir padaryk, nes tu žinai, kad reikia padaryti ir viskas. Draugai, aš nežinau, yra tokie klausimai būna kaip maži vaikai. Jūs žinot, kad reikia padaryti, aš nekenčiu kai kurių procesų, kuriuos man reikia padaryti, bet padarai, ten valandą, dvi arba dieną skiri, nu ir viskas, ir tu laisvas. Tu žinai, kad kartai mėnesį tą reikia padaryti, užsičiaupk ir padarai. Jeigu nepadarai, reiškia svarai į parduotuvę ir vėl dirbi kasininku. Faktas, tai, viskas. Tai. Nu tai varu pagalvokit, palyginkit tą metodą paralelių, jo, kur aš visada mėgstu. Palyginkit su seksu. Kažkaip nereikia priversti jūsų ten padaryti iki galo. Arba pasisindykit kažkokį specialistą, tai, kas atliktų šitą darbą už jūsų. Atiduokit dalį pinigų. Tai. Darykit dabar, kol galėsit sau leis. Pasisindysit, darykit daugiau. Tai. Ta žmogus atliks jūsų namų ruošą, maistą gamins, būtų jums plaus ir viskas, jums to nereikės daryti. Taip, mes nemėgstam dalinti, žinai. Mes uždirbam tai. 1000, bet nepatinka tą daryti. Tu atiduok 500, pasilik 500, bet tu nedarysi tą, ką nenori. Laikas. Kaip ir prieš tai buvo dvi veikla, kad mes nepasakėm, kaip, vienas siela, aš noriu čia 100%, ten ne. Tai pasidalim. Daug žmogų užsidirbti, kokia problema. Ir tas bus laimingas svarbiausia. Tai kaip čia namų tvarkyto, pasamdai, o aš išnaudoju čia, ne, močiutė, pensijai, prisiduria ten 20 eurų, kaifoja, vaikai, kaip fain, nelaiminga. Tu laimingas, tu nereikia tvarkyti namų, nes tu nenori. Kodėl, iš kur pas mus tokie dalykai, ne? Aš nežinau. Baisu. Taip. Aha, jo, dar 10 minučių gali. Gerai, tvarkuoju aš tada Loretos klausimą užduodu. Noriu paklausyti. 16 metų turi veiklą tinklinį marketingą kaip papildomą pajamų šaltinį ir dirbu savo gražią profesiją. Ir klausia, ar einu teisingu keliu, ar turėčiau palikti komforto zoną, kaip dabar labai populiaru sakyti. O kur išėjai nori? Nu, kad palik komforto zoną, sakykime, tai kur išėjai? Tai čia su komforto zona, žinai, tą mano jo tėma, kad komforto zoną reikia ir įeiti, dabar pas jūs iš tikrųjų ponia, yra ne komforto zona, nes jūs kamuoja vidinės prieštaravimai, tai yra ne komfortiška. Ir jūs sakote iš tikrųjų, kad norit išeiti į kitą komforto zoną, kai jums bus faina veikla, pajamos, ten dar, taip toliau, realizacija. Tai reiškia, reikia ieškoti. Aš pastoviu irgi taip pat ieško komforto zonas. Nu, komforto zonas tai ne tai, kad nieko nedaryti. O įdomiau, inovacijos, kažkas tokio, komforto zona. Tai va todėl patarimas pakeis biškį pastatyti viską ant kojų, nevadinti ne komforto zoną komforto, išeisiu kažkur kitur, neaišku kur. Reikia sakyti, yra vat, ne komforto zona ir pas visus, kas nepatinka, darbas, kas dirba 40 valandų, tai yra ne komforto zona. Taip, taip. Reikia išeiti į komforto zoną, kur sakys, va, nu viskas. Bet reikia, aš manau, ir klausimas, ar aš einu tinkamą linkmę. Tai tas pats, kad aš klausiu, žinai, Evgenijau, ar aš laimingas. Tai aš pats turiu žinoti, aš pats tu turiu suvokti. Taip. Tai žmogus turi suvokti, jisai tinkama linkme ar ne. Bet jeigu jau teiraujasi, blaškosi, tai faktas turbūt, kad ne, jau kažkur prasidėjo. Taip, visiškai teisingai. Todėl, iš esmės, jūs turite visi, kas mus žiūri, jeigu jūs norit kuo greičiau nueiti į savo tikslą, jūs turite turėti tikslą. Kad greičiau tikslą, jums kitai kainuos. Ne tik jūsų laiko, darbo ar visko kito, bet ir kainuos pinigų. Tai yra pasamdyti kažkokį tai trenerį, kuris greičiau išmokins jūs plaukti. Plaukti versle, plaukti santykiuose, plaukti ten dar kažkur tai kūryboje. Tiesiog trumpesnis kelias bus. Bankrotų ten išvengti, dvi toliau, visokių tokių dalykų. Ieškokite tų trenerio. Vadimas, aš, mes tą darom. Mes nuvedam jūs ten, vat, kur mes galim nuvesti pagal savo patirtį. Pagal tai, ką mes darom, kokie instrumentai. Nu, skirtingi jie. Pasižiūrėkite nuorodas, paspauskite, užsakykite nemokamą skambutį, su jums paskambinsim, pakalbėsim, papasakome produktą. Pas mane kaip tik irgi pas tave, kada prasideda. Pas mane mokymai. Nuo birželio pirmos sekundės. Nu tai va, nuo birželio. Pas mus irgi dabar iš mokyklos kursas startuoju, vienas ir verslo BC už kokių 3 savaičių. Prašau, registruokitės, tai pakeisiu su gyvenimą. Aš žinau, nu, aš jau tai darau tik metų, aš mokinu, aš žinau, kas tai yra. Kaip atrasti save, jei nežinai, nuo ko pradėti? Nėra atradimo savęs. Nėra. Čia manau, kad tokia sena tiema, nežinau, galbūt su laikas jau būtų YouTube jau atrasti save, kad pasirodytų video, neįmanoma savęs atrasti, galima susikurti save. Ir čia ne mano žodžiai, čia gal Brain Tracer ar kažko tai. Tai kad nu, savęs negali atrasti niekur, tu savęs susikurti yra, koks aš noriu būti, protas, kūnas, kokia veikla, aplinka. Ir tu susikuri modelį. Ir tu supranti, kad tu va taip nori gyventi. Ir tai reiškia tavo tampa misija tikslu. Be abejo, ten yra visokių dalykų, kitas sakys, aš noriu ten turėti 3 Ferrarius, nes neaišku kam, ir ten pradeda prakeitoja, nu, nemato tos, reikia žiūrėti viską.
kaip aš gyvenu kasdien, kaip aš valgau, kaip aš laiko skiriu šeimai, santykiams, savo, meditacijai, skaitimui, poilsiui, va, tu tas. Ir tada, todėl atradimas savęs, tai toks atrodo kaip bliksnis. Žinai, mums atrodo, kad sėdžiu, ba! Ką atradai? Nu jo, jo, jo. Wow, viskas, aš žinau, ką darysiu, rašysiu knygas, rašau, ramingas, taip nebūna. Pažiūrėkite, kaip dažniausiai būna. Pas mus ant tiek nerealizuota siela pa žmonės, kad mes dažniausiai iš skausmo atrandam visą kelią. Pažiūrėkite rašytojus visus. Harris Potteris, depresijoje rašė. Ernestas Hemingvėjus, gerdamas rašė, ten taip toliau, aišku, prastai baigė gyvenimus, jo, ten Rowling's dar nieko visai. Baigė. Jo, dar kol kas, jo, turtingiausia moteris Anglijoje, Didžiojo Britanijoje. Tai yra per problemą. Ir gali pasakyti, kad ir aš taip pat. Ir tu turbūt tikriausia per kažkokį tokį, kad tu išknysiu. Nu taip. O ne taip, žinai, kad eini ir taip smagu, gerai. Vat būtent per tą. Tada tas galbūt bliksnis vyksta. Bet vis tiek mes tada galvojam, kad mes negalim gyventi, kai mes gyvenom. Kaip gyventi mes norim, mes kaip nelabai ir žinom. Bet kažką jau pradedam suvokti. Ir vis daugiau darydami tai, kad mūsų patinka, mes jaučiamės vis laimingesni. Ir didesnį rezultatą. Ir daugiau ten, žinau, ir aplinka gerėja. Ne, iš tikrųjų. Visko daugiau. Nu visko pradėti. Kokie žmonės tave sups, kokia antra tavo pusė bus, kokie draugai bus, kiek klientų bus, kas tvarkys būtų, kokį maistą valgysi, kur poilsiausiu, kokias šalis aplankysi. Nu, viską, absoliučiai. Aš vadinu, žinai, gyvenimo mozaiką, gyvenimo puzlį. Tai yra toks, žinai, puzliukas, kur va ten tu sudėtis. Ir tada visas vaizdas. Pas mus būna toks darbas, ten pinigai, penktadienis, o visur tušė. O čia kas? O nežinau, o čia ne, ir nėra vaizdo. O kokias knygas skaitai, neskaitau. O kokiais įdomiais žmonėmis susipažinai per paskutinius 3 metus, nesusipažinau. O kaip tavo kūnas, plus 10 kg. O kiek uždarbės padidėjo, ne. Ir tu žiūri, kad ten visus kažkas, nėra vaizdo, nes žmogus nesusikuria, jis nesupranta, kad jisai kurėjas. Jam atrodo, tai kas iš to, kad aš čia pasirašysiu tikslą, kas iš to, kad aš norėsiu, taigi to nieko nebus. Tai yra, nu, jis kaip nu, žinai, ne, aš... Iš gyvūnus išėjau, žinai, arba žmonės, nežinau, kad kaip gyvūnas. Gyvūnas jis gyvena tobulai, jis prisiderinęs. Aš žmogus nesugeba prisiderinęs, gali viską pasiekti. Todėl reikia pagalbos, todėl draugai yra gerai, kai yra, kas gali padėti, kas realiai, bet jums teks daryti. O vadimus sako tą pabrėžą, nes susiduria su žmonėmis, žinai, kad, nu, pasakai, padaryk, nu, jo, padarai, ne, o. Bet supranti, čia yra lengviausias būdas, kaip verslė, jeigu tau pasako, reikia padaryti tą, tai čia lengviausia, nes tau pasakė, ką reikia padaryti, to nereikia mąstyti. Taip. Mes sudarom sporto programą, tiek ir tiek, kelk, taip svorį, valgyk tą, tokį, tiek gramą, efektas, maksimalus. Viskas, maksimalus, jo, to nereikia galvoti, tu sumoki pinigus, tau pasako, kad tau tiesiog reikia atlikinėti, taip. Vykdyti, viskas, čia yra lengviausia, bet kada kaip ir paaiškėjai, kada nėra informacijos, kaip, nežinai, tu žinai, kaip tau pasakė, kaip tu tiesiog daryk. Prasideda. Nu, žinai, čia yra toks dalykas labai įdomus, kai žmonės ateina galvas, sumokėsiu ten štuką, kokių pinigų, ir man pasakys, ką nors tokio, kad man nesikeičiant, neprakaituojant, pas mane bus kažkoks rezultatas. Jis ateina ten, susimoka ir jam sako, nu ką, art reikia. Taip. O kaip suprasti? O be art? Nu, tai dar sumokėk 2000. A, jo, gerai, 2. Kaip, va taip, o kitaip, ne, tik taip. O, blamba. O galima greičiau, galima, sumokėk dar 5. Va taip greičiau. O blamba. Ir jis vis tikisi kažkokia tai tokia, kad va toj kažkoks ten mygtukas, žinai, kas va ir tada savaime. Ne, va taip. Ir todėl čia yra, reikia toliau žiūrėti, kas yra va čia. Kažkas, aš žinau žmonių, kurie augina ten daržovės, jis sako, pas geriausiai gyvenimas. Kiti ten dirba to pačiu kasoji 30 metų ir sako, va, taip. Kažkas ten pardavinėja arbatą, jis sako, jėga. Ir neverkšlenė. Taip, tiesiog plačiai yra reismė, kad jūs turite susikurti, kaip jūs norite gyventi. Ir tada jūs tai nueisite. Kitaip, nei pinigai, nei statusas, nei karjera, nei ten kažkas dar nieko nepadarys su jumis. O ten, kur jūs norite nueiti, visada yra tiksla, visada yra instrumentai. Visada. Jeigu jūs labai patys numotivuoti ir patys mokat mokytis, kaip aš pažiūrėjau laikau save, kad aš neblogai moku mokytis, tikrai manau gerai, man ne visada reikia žmonių. Aš sugebu pats pasidėmti žmonių, bet aš irgi taip pat mokytojų turiu. Draugų, mokytojų, didesnių žmonių už mane. Beje, va čia į pabaigą tikriausia, negalite nieko padaryti, jeigu žmogus mažesnis už jūs. Jūs galite tik tai mokintis, siekti ir greit judėti, jeigu randa žmogų didesnį už jūs, didesnį. Tada yra nu, tiesiog nerealiai bomba, jeigu jūs, aišku, sutinka jums duoti jums, kaip energijos patart. Jeigu žemesnį, tada jūs turi būti lyderis, jūs tempėt visus jie inkarai.
Todėl Vadimas apie tai irgi šneki, nes inkarai tai nėra blogi. Tiesiog jie inkarai, nes jie nenori eiti kartu su jumis ir jie jūs varžo. Todėl reikia paleisti. Tai inkarai yra kas? Laikrašiai, televizija, visi tie dalykai. Tai yra didžiuliai inkarai. Jūs juos paleidžiat? Pagerėja, prašviesėja galva. Daug aišku minčių baisių atsiranda, kad galiu padaryti tą, galiu tą, galiu tą baisų. Taip pat žmonės inkarai. Tu sakai, nori ten? Oi, ne, tai neįmanoma. Inkaras, nu, nukirtai. Ir įsikabini kitą. Ir sakai, prašau, aš pabūsiu biškį inkaras, nu, bet tu man aš kažkaip sumokėsiu, būsiu geras, darysiu viską. Taip. Va čia kaip prie trenerio, žinai, visur, gal dieve mano. Bet čia kaip sakoma, kad jeigu esi protingiausias kambary, tai reiškia, ne tam kambary. Ne tam kambary esi, taip. Kaip ir name, jeigu gyveni name, kur visi tavo kaimynai blogiau ar prašiau už tave gyvena, reiškia, ne tam name gyveni. Reiškia, reikia keistai toliau į priekį. Taip. Kad tu būtum bedniausias aplinkoje, tada tu auksi. Faktas. Kad tu silpniausias, tu augi. Nu, taigi žiūrėkite, kas, pavyzdžiui, bandė, tenisą žais kažkur dar. Jeigu tu žaisi silpnesniu, tu degraduoji, jis auga. Taip. O jeigu tu su tuo vienodu, nu vienodu nebūna niekada, nebūna vienodu, žinai. Jeigu didesnis, tu progresuoji, jis degraduoja. Konkurencija, sveikata konkurencija, normali taip, balta. Taip, todėl didelis žmogus niekada jūs nemokins nemokamai, nes jis žaloja save ir nieko už tai negauna. Ir todėl visi, kas ten nemokama ar kažkur, ir jie ten, žinai, tai yra, nu, todėl motivacija paprasta. Visos žinios yra, visa informacija yra, jūs dar neradot, yra treneriai, mokytojai, guru, kas tik norite, jūs tiesiog nesumokėjot, neatėjot. Yra kursai, yra kas norit, yra viskas, tik jums reikia pasirinkti. Viskas. Taip. Simple. Tai va. Mhm. Ką į pabaigą? Palinkimas. Palinkimas visiems, kas žiūri nuo kiekvieno. Mhm. Mano turbūt labai paprastas. Norit, turit idėją, norit sukurti ne tik, sakykime, verslą, tik kažkokį pridėtinę vertę, norite pakilti karjeros laiptais. Na, linkas numestas pas mus apačioj, ateikit nuo birželio pradžios, mes naują grupę renkam, tik tai praktiškai, nieko, absoliučiai beveik jokios teorijos, pasakom, ta, na, daryk, viskas, praktika, savaitę darot, po savaitę susitinkam, darom. Trumpas toksai verslo maratonas. Labai gerai, taip. Nu, jeigu dvejojat, abejojat, nėra baimų, vat, nepasitikėjimo, ateikit iš mokyklo, 3 mėnesių kursas, irgi taip pat linkas, ten dirbis su psichologinė būsena, duodai vairias metodologijas, kaip valytis, kaip stiprinti savo energetiką, paaiškinu, kas ir kodėl dėl ko vyksta, sukoreguoti santykius. Jeigu jūs jau susitvarkėt ir yra drąsos, kaip jau klausinėt, kaip pasiekti, kaip padaryti, tada verslas ABC, tai yra žingsnis po žingsnio, papasakau irgi taip pat mokestinės sistemos, viską galite paskaičyti mokymų modelius, mes pradėsime rinkti iš 3 savaičių, dabar galite aišku gerą kainą gauti, padykite savo telefoną, su jumis susisieks. Nu, nepasigailėsit, manau, kad nei įvadimo, nei mano mokymo, o gal kada pravesim ir kartu kokius nors turbą, stovkį kokią vasarą, kur nors dar, kol Lietuvoje suvo, gal pravesim. Tai ką, draugai, tikiuosi, buvo naudinga, jo, jūs galite tikrai viską, bet svarbiausia, kad jūs padarytumėte tai, kas reikalinga jums. Gut, ačiū visiems.